Audriukai, tu pasiruošęs, mes irgi pasiruošę. Sveikas Lukuti, atvykęs į rezidenciją karališkąją. Ačiū, kad priimai. Vis dar priimam. Mūsų sudėties įvairovė. Šią savaitę turėjom ir Donatą Urboną, dabar įsitraukėm Luką Malinauską, kadangi mūsų pastovioji ponė Jonas Lekšas yra kelionėse po saulėtoje Ispaniją. Įdomu, kiek ten saulės dabar? Manau, kad nemažai. Mažiau negu įprastai šilumos, bet daugiau negu pas mus, tai garantuotai. Nu, bet klausykit, temperatūra Valencijoje tai buvo fantastinė. Gal nuo rinksmiausių dalykų pradėsim šiandien, ką? Kiek dar galima džiaugtis Žalgiriu, turbūt, kad galima bet kuriuo atveju, ten tų šansų neskaičiuosim patekimo į kitą etapą, bet bent jau, kai komanda žaidžia taip, tai kaip mes rašėmės, wow, kas čia vyksta per pirmą kėlinį, ne? Šiaip daugiausia turbūt fiziškumo atlaikytos rungtynės. Aš nežinau, aš bandžiau prisiminti, kada Žalgiris būtų gavęs tiek daug fiziškumo ir atsakęs ir išlipęs pergalingai. Tuo klausimu man čia buvo solidžiausias jų pasirodymas šiemet. Nu, jau pačios pirmos atakos, jau atrodo, kad tu žiūri tą seną gerą Žalgirį, tą praeito sezono. Ulės startuoja keli taškeliai. Visiems eina, visi, kas ką bedarytų. Dovydas Giedraitis pradeda starto penkete, atrodo, kad Andrėja Trinkieri jam ir pasiūlė, paprašė, pareikalavo, kad jisai ir verštųsi į baudos aikštelę dažniau. To įžulumo tokio pas Dovydą atsiradė yra. Ateina Evanso metimai, jie yra taiklus, apie tai, kai jis ten galėjo išdarinėjo, iš vis klausimų nėra. Ūlė nuo pirmų minučių irgi kažkoks toks jau senasis Ūlė. Ir man toks buvo pirmas pamąstymas, ar nebus ta pati situacija, apie kurią mes kalbėjom, kada nukrito pančiai, kada niekas tavęs nebeslėgė, kada niekas iš tavęs nieko nebereikalauja, gal ir varžovas tave kažkiek taip, nu, su mažesnė pagarba pasitinka, ne? Tada tu žaidi taip. Tavęs niekas nebeslėgė. Atrodė, kad Žalgiris Vilerbane turėjo vieną psichologinį krūvį, kur kenčia ir atrodo, kiekvieną metimą metą su didžiausia baime, neduok tu dievę, pramesiu mane nušaus. Ir čia, nuo pirmų sekundžių, visiškas laisvumas. Ir laisvumas, ir tas toks laviravimas, kuom vat Trinkierį pasižymė ir ką jisai pasakė, tik atvažiavęs čia, kad Eurolygoj, kiekvienos rungtynės yra nauja istorija. Reiškia, kiekvienom rungtynėm bus ir nauji herojai, nauji veikėjai, ką mes kažkiek buvom įpratę prie Šaro, ar ne, kuris kiekvienom rungtynėm paruošdavo konkretų planą ir vienose spindėt galėdavo vienas žaidėjas, kitose kitas. Mes šį irgi tą matom, mes matom, kad jeigu Trinkieri jaučia, kad Dovis tą dieną gali žaisti startę, jisai žais startę, jeigu jisai jaučia, kad kitą dieną jam jo nereikia, jisai žais 14 sekundžių ar ten kiek, ne, ir nedaugiau. Jeigu jis mato, kad Heisų į žaidimas neina, jisai žais mažiausiai šį sezoną, kaip pat ir čia žaidė Valencijoje, 7 minutės vos. Jeigu jisai mato, kad jisai užsidarinėt rungtynės gali su Meneku ir su Šmitu, tokią ilgą atkarpą žaist, kur atrodo, kaip tu gali žaist, žaidžia. Tai va tas toksai skirtingas matymas penketukų, skirtingas matymas žaidėjų, kaip juos gali išnaudot, tai jau gana greitai pasimatė. Aišku, bet čia galim, ką norim kalbėti, bet jeigu ne Evanso 6.3.7 ir geriausias vakarėlis šį sezoną Eurolygai, nu turbūt toks, aš nemačiau, ar Evansas buvo geriau sumetęs taškų šį sezoną, spėčiau, kad gal ir ne. Buvo, manau, ar 30 net buvo. Nu, taip, tai dabar kiek čia, 28? 24. 24, 6.3.7 paskutiniai metimai per rankas. Nu, vienu metu buvo iš 7, ne, pabaigė su daugiau prametės. 9.6. Nes du prametė pačiam galė dar, jo. Bet esmė, kad jo, dėl tų naujų herojų ieškojimą, jis net ir Giedraitį, taip sakykime, nepakritikavo, bet mato, kad jisai gali ir polime duoti daugiau naudos, susikurdamas nuo gynybos. Ir kai mes kalbėjom, galbūt jis lietuvis nebesirems, bet va, ieškodamas, aišku, dar jisai yra toks susipažinimo procese, pats Trinkierė ir ieško tų penketukų, ieško ir tų žmonių, matom ir Menekas gale žaidžia, ir Lekavičius ne pirmas rungtynės, ne, užbaiginėja. Tai smagiai žiūrisi ir aišku, ko dažniausiai kaip pasibaigdavo tos pabaigos šį sezoną Žalgiriui nesėkmingai. Bet reikia, va, tokios pergalės ypatingai išvykoje. Paskutinė išvykos pergalė buvo prieš Milaną lapkričio pabaigoje. Tai daugiau nei mėnesį nelaimėta ir, aišku, buvo ta serija nesėkminga. Jau pasilgoma, ne? Tai kažkaip reikia jiem tų tokių pasitikėjimo kreditų su pergalė, su tokia pergalė fiziškume prieš tą varžovą, prieš kurį pralaimėjo, sakykim, be variantų namuose. Tai nuo to tik tai gali komanda užsikurti tam kitam etapui, tam kitai serijai. Evansas matos irgi yra aiškus planas tausoti jį kiek įmanoma rungtynių pabaigoms ir net tos rungtynių pabaigose matėm tą visą ketvirto kėlinio antrą pusę kamulį persivirinėjo Lekavičius.
Evansas iš karto ramiai būna nubėgęs į kitą aikštelės pusę, laukia, kol ateis Lekavičius ir tada tik jisai pasiema kamuolį iš Lekavičiaus. Absoliučiai visos tokios atakos buvo. Tai čia toks patausojamas. 28 minutės beveik. Čia yra Evanso praktiškai vidurkis sezono. Jo, visiškai vidurkis. 28 minutės yra jo vidurkis. Šiaip didžiulis skaičius. Ypatingai, kai mes dar kalbėjom, kad jisai grįžta po Achilo. Dabar jau tą Achilą esam senai pamiršę ir Evansas yra tas pikinis, kurį, prie kurio buvome įpratę pernai. Kas dar man krenta su Evanso žaidimo į akis prie trinkierį, atrodo, kad jisai daugiau ieško variantų, kaip ir nusimesti, kaip perduoti kamuolį. 5 asistai. 5 asistai per visas paskutinės 3 rungtynės su trinkieriu. Visa šita trumpa atkarpėlė, aišku, dar labai maža atkarpėlė, čia didžiulių išvadų daryti nereikia, bet atrodo, kad to ieškojimo yra daugiau ir jo paties komentaras buvo, kad tas ieškojimas perdavimo linijų yra tai, apie ką mes kalbame su treneriu, tai akivaizdu, kad jisai ir iš jo yra prašoma ir daugiau įtraukti komandą, ne tik tai pačiam ieškotų variantų taškus rinkti. Buvo, žiūriu dabar dar prie Kazio, su Feneriu 5, su Partizanu 3, su Monaku 4, asistai, su Monaku net 7 asistai buvo. Irgi buvo tokia atkarpa, kai jis padalino pasiukų ir prie Kazio. Tai gal negali visai sakyti, kad čia dabar kažkas labai pasikeitė. Nu, čia ne. Labai mintis aiškiai, nes jeigu taip Evansas toliau žais ir taip deliverins, tai koncentracija bus didžiausia varžovų į jį ir nuo jo tada turi atsiverti tiek keliai kitiems žodžiams. Aš dabar pažiūrėjau pagal naudingumą, tai Evanso čia buvo tikrai negeriausios rungtynės, bet pagal vaizdą aikšteliai, pagal tuos metimus, kuriuos jis metas, sakau, labai nemėgstu prieš podcast apsikraut skaičiais, aš labiau mėgstu kalbėti apie tai, ką aš mačiau, ne? Tai kai tu žiūri tuo momentą, kada žmogus pataiko metimą, į gynybą prieš jį, per kokias rankas jisai meta, žinai, ir mes jau tiek prie to pripratę, kad čia jau pasidarė normalu, tipo, kad taip turi būt, čia viskas yra gerai, ne, taip neturi būt, tai yra visiškai elitinis įgūdis, tas jo tritaškis, sutrėpsi tom kojytėm ir šeria per rankas, ir visi žino, kad jisai šers, ir ką? Nieko, nieks padaryti nieko negali. Ir man su kiekvienu tokiu metimu būna mintis, viso gero, mano mielas priešė, nėra šansų jo išlaikyti net už lemą kitą sezoną Žalgirį. Ne, tai čia visi tai žino. Bet už pusantro. Supranta. Man tai dar, žinai, kai kurie metimai tokie, paleidžiu, ką darai? O, geras metimas, bravo. Durnius tu nesi. Nežinai, tai metimai sukrenta ir Žalgiris pirmavo, jeigu būtų besivienčių vaidmenį visai kas kita, kitoks fonas, žinai, nes jis buvo ir su Partizano, ten berods, sakau, 30 kažkelis sumetė, 33 gal ar 32, tai visai kitoks fonas buvo, nes, nu, atrodė, kad Žalgiris prieš Partizaną neturi šansų nuo pat rungtynių pradžios, kai ten uždomina, o kai va čia taškas į tašką ir tam fiziškume, tam tokiam kontaktai įsilaisina ir pataiko visai kitokia emocija ir kaip tu sakai, atrodo, kad jis daug daugiau nuveikė, nei atrodo protokolė. Šiaip gal ir Valencija truputį nesitikėjo tokio Žalgirio įžulumo, žinai. Buvo keletas momentų, apie Dovido Gedračio ten prasiveržimus galima kalbėti, ten provokuotas pražangas. Apie to patys Rolando Šmito žaidimą atsimenu prieš Ingelsą buvo epizodas, kada Ingelsas net nesitikė, arba taip pasivokai pasigina ir rūlė veidų į priekį vienas pats iki galo nuvaro ir iš pokašės pelno taškus. Ingelsas taip, what the fuck, kas čia ką tik buvo, žinai. Toks, lyginant su to, ką aš mačiau Žalgirio arenoje, kur Valencija tiesiog dusino Žalgirį gynybui, Žalgiris pelnė 7-2 taškus, realiai traiškė Valencija Žalgirį, ten laimėjo 15, bet galėjo ir daugiau laimėti. Tai dabar aš jau mačiau tokią truputėlį labiau atsipūtusią, nu čia namuose vis tiek kažkaip laimėsim Valenciją, a ne? Smagu, nes tai yra komanda, kuri turi 10-10 ir aš kaip sakau, jeigu mes jau nebeturim daug šansų patekti į kitą etapą, nuskaičiuojam paprastai iš 14 rungtynių reikia laimėti 11, ne mažiausiai, nu užtektų gal 11, bet tai yra kosmosas, tai turbūt, kad nesitiks. Tai bent jau galim kitiem prie durų prišykti. Valencija 10-10, okei, okay, jiems šitas pergalės žiauriai reikėjo dramatiškai Eurolygui. Tai mes galim būti praeito sezono zviezda, kur, arba Milanas, kur kaip ir nepateko į kitą etapą, bet ant galo visiems davė džiazo. Dalykų pagadino, jo. Mes kalbėjom, kad čia kaip tos rotacijos keičiasi galbūt nuo Kazio, bet ką reikės gaivinti trinkerį, tai reikės gaivinti Heiso, nes Heiso dar vienas toks, sakykim, blankus grajus, minus 3 naudingumo ir matosi akivaizdžiai ir pats įsimušęs iš to ritmo, nes prarado vietą ir startiniam penkete. Jau visiškai prarado, žinai. Visiškai toks ir nei vieno metimo su Valencija ir pražangos tokias atrodo ir po tų pražangų įėjimas į, sakykime, į pokalbį su teisėjais, su tarpusavį, su žaidėjais pradeda badytis pirštais, toks jau matosi, kad pasėdės, bet šitą vyrą reikės gaivinti, nes su juo Žalgiris, sakykime, turi tą
galimybę žaisti besikeičiant visais gynyboj. Tai įdomu, kaip šitas bus, nes atrodo, kad dabar visiškai demoralizuotas, kai žiūri dabar Evansas pataiko, viskas sekasi, bet atrodo visiškai išjungtas Geisas ir atrodo, kad jis realiai nebeigalus tampa polime, nes kokios jo didžiausias galimybės, jo galimybės yra skraidyti virš lanko, po lijupų, pasimti antrus šansus ir to nebėra ir žaidėjas visiškai pasėda. Per paskutinės 5 Eurolygos rungtynės Evansas yra surinkęs Heisas yra surinkęs 9 naudingumo balus. Tai koks čia vidurkis? 2,5. 1,8. 1,8. Per 5. 1,8 balo per paskutinės 5 rungtynės ir dabar jau jo minutės paskutinių 2 rungtynių yra 12 ir dabar 7. Tiek mažai. Net su Jonava 9 te žaidėjai. Ir tiek mažai šį sezoną Eurolygoje jis dar nebuvo žaidęs, su Bayernu dar buvo lapkričio 17, žiūriu, 8 minutės, 7 minutės prieš Valenciją, LKL'e, jeigu taip imsim dabar jau Trinkierio erą, tai turim ką mes, broliai, kurmiai? Turime Jonavą, Jonava buvo debiutas. Jonavą turime, 9 minutės jo ir su Vulvom 15, abe čia dar prie Kazio. Su Vulvom. O prie, čia dar prie Sabonio. O prie Sabonio 9 žaidė, ten buvo KMT 9. Ai, KMT, jo. Žodžiu, visiškai pasitraukęs į antrą planą. Tai... Kita vertus mokam bičiui tiek, kiek mokam. Žalgiris turi pigiausią Eurolygos priekinę liniją. Turbūt, kad objektyviai sakant, aš tai galvoju, kad ir silpniausia, nes kažkas tai Alba galėtų minėti, kad jie dar prastesni. Bet jie turi Tymaną, mes tokio centro neturim. Nu, Tymaną ketvirtų galėtų. Žinai, jeigu tu skaičiuoji priekinę liniją, tik tai centrų liniją, bet jeigu tu skaičiuoji ir ketvirtus, tai išmitas ten... Tada mes prieš paskutiniai, sorry. Jeigu mes jau skaičiuosim, nu, okei, jokauju, patenkam gal ten į kokį... nu, kokį... Ką žinau, ką mes lenkiam... Jeigu žiūrim Geisą, nepiragai. Daug nelenkėm, bet sezono pradžioje atrodė, kad nu, išlaikė Žalgiris turi elitinę tokią, sakykime, tą priekinę liniją. Žalgiris painvestavo į gynėjus, buvo tokia filosofija kažkada. Painvestavo, bet ir išpardavė. Išporceliavo dabar. Išporceliavo. Pasikeitė, į Lombardą išnešėm prasidėjį. Tai va. Kalbant dar apie varžovus, blemba koks begalvis pasidaręs Brendonas Deivisas. Begalvis gal ir gerąją prasme. Jis tokio dabar turi... atrodo ir naglumo, ir įžulumo, ir netgi perdėto pasitikėjimo to, ką jis daro aikštelėje. Panašu, kad Mumbrų jam pasakęs, daryk, ką tu nori, koks man skirtumas. Ir kur vienu metu buvo, kur su Šmitu jis ten. Šmitas ten lyg ir paprieštaravo teisėjų, kad buvo pražanga, kovojant dėl kamuolio ten kitokį. Timtelėje susikryžiavo, jo. Ten bet ten Šmitas gudriai, čia tokia jenkia dalykai jau, kur iš apačios patempi ir atrodo, kad varžovas turi būti kaltas, ne aš? Aš gal net labiau kalbėčiau apie tos jo, pavyzdžiui, nuo kranto iki kranto, žinai, kaip žirgas per visą aikštelę pasileidžia. Nedidelį žingsnį ir peršalį, jo, ir o paskui jau dabar bėgu, o ant galo sugalvosiu, ką dabar daryti. Aš galvoju, kad Šaras tokį vaizdelį pamatęs Barcelonai būtų Winchesterį įsitraukęs ir greitos atakos metu peršovęs jam koją. Aš tokius bairius. Neįtikėtina. Bet žinai, taip negalis, kad visiškai darė beleką, nes buvo bent kelias situacijas, kai galėjo mesti tritaškį. Ir toks mest sudvėjojo ir lyg Šaro įsijungė, lyg Mumbrų leidžia, Šaras neleidžia, neleisdavo ir nemesi, tada žiūri, žinai, kur nusimest. Tai... Flashbackai, žinai. Ta, paskui mesidą prisiminė kažkur, na, iš viso nebežinai. Mesiu trajaką, žinai, ir tada Šaro, žinai, jodai baltam fone flashbackas, what the fuck ne, pažiūri krepšį, žinai, ir Šaro atveiksas ten krepšį. Gal nemesiu, blecha, jo. Tai... Gerai pasileidęs. Ne, bet man labiau sako, man labiau įstrigo to tėjo ginčiai iš mitų, kai net atrodo, o, ten kažką parekė ir jau viskas, jau užtenka, jau tu jau savo pasakei, ne, dėj visas toliau, dar ant Šmito loja, Šmitas jau galiausiai galvą nuleido ir ramus būna. Man pasivaideno, ar Trinkieri Valencijoje paėmė iššūkio taisyklę, pats nesuprasdamas, ką jis čia daro. Jisai apeliavo dėl to, kad į puslankį neva įėjo žaidėjas, bet prieš tai dar kažką aiškino teisėjai, kur kaip ir pražanga buvo ar nebuvo. Polime, atsimenate epizodą, jo pirmas iššūkis buvo. Ir teisėjai užtruko prie peržiūros sistemos kokias 2 sekundes. Toks Trinkieri pats pasimetęs ten atrodė. Kaip ir nelabai suprato turbūt dėl ko tą iššūkį pasiėmė. Antras iššūkis buvo fantastinis, nežinau kas ten jiem patarė, kai gavo nesportinę Ingelsas. Tai teisėjai nebūtų šiai peržiūrinė epizodo, bet pats pirmas iššūkis
man atrodo, kad rinkėrė taip giliai širdį pats pagalvojo. Aš pats neužfiksau, bet jo, kažkoks buvo ten toks sutrikimas kažkoks. Akytis taip pasirodo. Jis labai gerai įsiduoda, nes tos manieros, jis sakai, moka džiaugtis, bet rodo pasimetimą, žinai, tokį mokytės, kai laksto. Ir supras, kad aš nežinau, ką padariau. Ir tas veidukas biškai, žinai, ir akytės. Nu vis tiek, kitaliukai jie turi tą tokį vaibelį akysę. Apie teisėjus kalbant, šiaip įdomus epizodas buvo, kai Evansui davė techninę pražangą. Ir kas įdomiausia, ne, kad paskui liko kamuolys Žalgiriui, tai užfiksavo, kad ten Ulanovas tą kamuolį atsikovojo. Nors realiai, kai techninė pražanga pati įvyko, tas kojų išmetimas, kamuolys dar buvo ore, ne? Dar Ulanovas jo nebuvo sugriebęs. Tu kalbi apie kurį epizodą? Apie Evanso techninę? Pačiam gale, kai Evansas gavo techninę, mesdamas kritiškai, kad išmetė kojas į priekį. Jovičiai berods įspyrė ten. Jovičiai į klyną. Ir ten tas epizodas, sakau, buvo... Nu, tipo, kur, į tą vietą buvo, jo, mažau, į tą bukoj. Buvo priimtas sprendimas kamuolį Žalgiriui palikti. Tai va, toks, kur labai stipriai padėjo Žalgiriui sprendimas, nes tu duok kamuolį Valencijai tam momente. Ja. Ir nežinia, kaip rungtynės pasibaigs. Tam momente paliko kamuolį Žalgiriui, nepaisant tos mestos ir įmestos baudos. Ir visai kita situacija, visai kitas pranašumas. Tai man čia pasirodė toks labai... Įdomus sprendimas, sakau, nes atrodo, kad kamuolys dar nebuvo Žalgirio užvaldytas, kita techninė pražanga įvyko. Brady Manekas, dar viena tema, kaip aš jį vadinu, beveik begalvis Nikas, toks yra Harry Potterio veikėjas, kur kartais nesupranti, ar tai žmogus, kuris žino, kas yra Eurolyga, o kartais pagalvoja, blemba kaip gerai, kad jis turi tą savo elitinį įgūdį, ne? Nu, nedaug žmonių tu Žalgirį gali pavadinti snaiperiais. Keenan Evans, viskas aišku, čia yra snaiperis, net kartais nenorim prisileisti tos minties, bet vienas geriausių snaiperio Eurolygoje apskritai. Kai jis meta, tu jaučiu bus. Bet Brady Meneko, jeigu ne Brady Meneko rankelė, išpirkusi daug kalčių Žalgirio, kad ir ta techninė pražanga ir panašiai, nebūtų mergi tokios geros nuotaikos. Būtų gal neužtekę ir Keenano Evanso spektaklio, ką? Į dabar kelios situacijos jį prametė, būdamas apylais vis toks laisvas, kur tikrai galėjo uždaryti, iš kampo buvo metimas ir būtų tikrai uždaręs rungties anksčiau laiko. Aš galvoju, vat, pavyzdžiui, jo Trinkierio spaudos konferencija, kur jisai Brady Meneką pagyrė, ir mes net antraštę parašėm apie tai. Gal jam irgi labai svarbi. Čia jokių priekaištų Kaziui neturiu, bet manau, kad tokiam Menekui, kuris psichologiškai šiaip yra keistas vyras, kartais atrodo labai savyje viską gyvenantis, išgyvenantis, verdantis, aš tokį klasioką turėjau, kur net atrodo spurda dega iš vidaus ir tu matai, kad blemba, jam reikia padėti, kažką pasakyti, paglostyti, gal pagirt, šaunuolius, tu maladėts. Gal va tokie trinkieri metodai, nemanau, kad atsitiktiniai, kaip kad ir komentaras apie tikrai negeriausią rungtynių žaidėją, bet giriant jį viešai, tokiam bičui, tokiam snaiperiui, kuriam pirmiausiai reikia pasitikėjimo rankelės užtikrintumo, tokio ispaniško hook, gal yra labai svarbu. Gal čia raktas į to šiaip keisto vyro širdį, kaip Brady Manekas. Čia, žinai, gali žiūrėti, tai ir Dovydą Giedraitis gyrė, pagyrė ir Giedraitį, kad gerai dirbo gynyboje, bet reikia polime didesnio jo įžulumo ir taip pat ir Menekas. Tai čia tas susipažinimo momentas su ta komanda, bet jo, matosi tie pirmieji dalykai, nes ir Menekas, sakau, ir pabaigoje žaidė, kur atrodo prie Kazio mes nu, nematytume įtemptose pabaigose Meneko nu, gynyboj, per kurį dar laužė vieną iš paskutinių atakų. Tai... Esam matę. Ir esam prasikeikę nekartą. Bet dažnai būtų Kazys išėmęs į... Kur aš rėkdavau, kas čia vyksta. Taip pat ir Luka Lekavičių. Bet esmė, kad jo, Menekui reikia pasitikėjimo, nes ir būdavo va, tartų pralaimėjimų, kai ne į Rubinę, vis laiko nuleidęs galvą, jis man toks panašus labiau į Australą, gal kokį į Lendylą, ką mes turėjom, kur kai sekasi emocijų daug gerų, kai nesiseka irgi labai daug, nes ten po vienųjų pralaimėjimų ten, žinai, Rubinį nusipjauno tą teipą, į savo spintelę šveičia, žinai, tada nuleidęs galvą, panyrėsi save, lyg nenori su žurnalistais bendrauti, nugarą. Bet čia Lendylas toksai. Ir dabar Menekas lygiai toks pat. Tai tokių gerų emocijų reikia, nes, kaip tu sakai, ir sezono pradžioje buvo daug tokių momentų išryškingų, kai jis atrodo, kad išgyvena ir per daug gal perdega, kai nesiseka. Tai to, ką reikia ypatymo gerų emocijų. Dar vienas herojus Lukas Lekavičius, dabar skaičiu kaip ponai, va čia yra labai įdomu. Lukas Lekavičius per trejas rungtynės prie Trinkio žaidžia po 22 minutės, per trejas rungtynės išmetė iš viso, čia dabar žiūri mūsų basketniuose, 15 dvitaškių, 5 tritaškius, tai yra 20 metimų per trejas rungtynės, tai Lukas meta po daugiau nei 6 metimus prie Trinkio. K
Kai prie Kazio per paskutinį jau tą laikotarpį tokį sunku, jį imkim nuo gruodžio, maždaug nuo lapkričio 30-os, tarkim, buvo 8 minutės, 10 minučių, 2 minutės, 5 minutės ir iš viso, vat dabar išvardinau jums 4 rungtynės, per tą laikotarpį Lukas išmetė 3, 5, 6, 7 metimai. 7 metimai per 4 rungtynės paskutinės Kazio Eurolygoje ir 20 metimų per Trinkio 3 rungtynės. Tai yra vienas didžiausių pokyčių ir aš manau, kad Lukas yra labiausiai patenkintas naujo trenerio atėjimu. Tai esminis faktorius su juo, kad Trinkeris, kaip sakai, Trinkis, nori lėkti į priekį labai greitai ir Lukas yra vienas iš tų, kuris išjudina komandą kartus. Ar tai Evansas būna užaštrina, ar tai Lekavičius, ar tai dar kažkuris Dimša. Jis nori labai lėkti, nori, kad komanda lėktų pats Trinkis, tai Trinkis, Trinkeris. Tai Lukai labai naudinga toks žaidimas stilius ir duok dėvę, kad atsigautų, nes tikrai ir nu, negadina vaizdą, čia nėra ko slėpti. Nu, bet vyrai, mes čia dabar labai jau laimingi, patenkinti ateis dabar rungtynę su Barcelona. Pažiūrėsim, kiek čia to laisvumo yra, kiek tai tendencija, o ne mūsų trumpas pasidžiaugimas trumpais dalykais, žinai, nes mes dažnai būna nuliūstam greitai, apsidžiaugim greitai. Šiandien, jeigu bus kova, viskas fainai, bet vis dėlto žaidžiam penktadienį. Bet vis dėlto žaidžiam prieš komandą, kuri ką tik pakasė Madrido Realą, kuri ką tik susitvarkė su ta pačia Baskonija. Olimpiakos vakar pakasė. Pakasė Olimpiakose, taip kad mes šnekam apie atsigavusią Grimau komandėlę, apie Roko Jokubaičio Instagramo storių su linkėjimai heiteriukam. Jie dabar ant geros bangos. Tarp kitko apie Ispanijos lygos lietuvius dar šiandien truputį pasikalbėsim, bet gal dabar pasikalbėkim apie ką, apie prostatą ar apie investicijas. Štai kokia intriga, apie prostatą paliekam trupučiuką vėliau, dabar pakalbėkime apie investicijas. Ja. Investicijas ir Profitus LT yra partneris, kuris lydi mus šiame kelyje ir investicijų kelyje, ir gyvenimo kelyje, ir podcasterių kelyje, tiesiog jisai yra greta mūsų. Taip nemačiau uždėjęs tokią nematomą ranką ant peties ir plekšnenantis, viskas gerai, vyrai, ką jūs čia darot? Nemačia, čia, čia. Ir čia ateikit painvestuoti, įmeskit eurą vieną čia. Ne, euro neužtenka, reikia bent 100 eurų įsidėti. Tai va. 100 eurų, jo, yra minimaliai investavimo suma Profitus LT, kurioje investuojama į nekilnojamo turto finansavimą. Taip. Būtent gali susimetę su daug nežinomų, nematytų, nepažįstamų bičiulių, kolegų, kitų investuotojų investuoti į nekilnojamo turto statybas, projektus ir paskui iš to gauti labai aiškia gražą. Profitus yra didžiausias, kaip sakyt, sutelktinio finansavimo platforma Lietuvoje. Skamba mandrai, bet viskas paprasta. Kas yra sutelktinis finansavimas? Tai yra daug žmonių finansuoja kažkokį tai vieną projektą. Tai vat jūsų užduotis yra nelaikyti pinigų kojinėje, kas yra beprotiškai durna, netaupyti ateičiai ir laukti, kol pinigai nuvertės, o tuos pinigus taupant įdėti kažkur, kur tie pinigai ir vertė išsaugos, nes jie kils, jie brangs, įdarbint pinigus. Teisingai, Lukai, tu esi finansiškai raštingas žmogus kaip tik tuo, Profitus irgi užsiminėja. Tai yra finansinio raštingumo edukatoriai Lietuvoje numeris vienas, ne šiaip savo, kad tiesiog platforma, kurioje žmonės investuoja. Bet turėkit omeny, kad Profitus užsiregistravę, Profitus LT, į savo investuotojo piniginę turite įsidėti bent 100 eurų. Kas iš tikrųjų yra logiška, nes įdėjęs 10 eurų, su 11 turbūt po metų nebūsi labai patenkintas. Jeigu investuoji, tai investuok. Ir yra mūsų kodas, bet kodas yra keistas. Su kodu BasketNews 24, be jokių tarpelių, be nieko, BasketNews 24, jūs gausite 25 eurų dovaną investavimo pradžiai. Tai reiškia kodas BasketNews 24, bet eurai 25. Čia tą labai svarbu atsiminti. Ir skaičiai, Jonai, aš labai noriu, kad tu Lietuvai pagarsintum, kaip einasi Profitus per eilę metų. Per platformą, per Profitus platformą, kuri šiaip yra prižiūrimoje Lietuvos banko, yra sufinansuota verslo paskolų už daugiau negu 108 milijonus eurų. Baisiniai skaičiai. Investuotojai uždirbo daugiau negu 8 milijonus per tą laikotarpį, kiek Profitus veikia Lietuvoje. Taip kad skaičiai dideli ir dar vis didėjantis, bet aišku, su visais investavimais reikia atsiminti tai, kad tai yra susijęs su tam tikra rizika. Investuodamas tą riziką prisijimi ir laimi
arba nelaimi, bet reikia suprasti, kad tai yra susiję su tam tikra rizika prarasti kažką. Dėl to reikia atsakingai išskaidyti savo investicijas, ne tik tai vienoje vietoje, o keliose. Taip kad... Neiti all in, taip sakant. Neiti, nestumti. Jo, ir jeigu investuoti, investuokit savo pinigus. Dar gal toks irgi yra patarimas. O nesiskolinti nesiskolint ir tos investuoti. Ne, čia net nėra taupimas. Tau reikės gražintos pinigus. Čia jau yra... Čia aferizmas yra paprasčiausiai. Bet Profitus LT paprasčiau investuoti, aš nežinau kur. Nueini, prieš tavo akis yra... Projektai, kuriuos kviečiama investuoti, pasirinkite pagal potencialias palūkanas, pagal vietą, lokaciją, pagal sudėtingumą projekto ir pažaiskit. Mūsų kodas basketinius 24, pasinaudokit juo ir gaunat 25 eurus. Plius dabar vidutinė grąža, matau 12%. Jau 12%. 12, tai nemažai visai. Pasaka. Tai va, Žalgirį šią savaitę išvyko, jau kalbėjom, Žalgirio arena dabar okupavęs Europos dailiojo čiuožimo čempionatas. Ką jūs ten veikiat? Mes su Mikaičiu vedam per traukėlės. Kas jūs ten priėmė? Bet ten labai daug tokių, kaip sakau, neiškios reputacijos. Iš tikrųjų tai sorry čempionato ar žiūrovų. Neiškios reputacijos žmonės, kurie aš jau Vaitekūnų istoriją. Nu, vieną vietą surinkdo žmonės, nu, gėda prieš Europą gali būti. Vienu metu, jeigu ten bus dalyko. Žiūrėk, Lukutį. Žiūrėk, Lukutis. Lukutis. Šiaip iš tikrųjų tu teisus. Aš nelabai suprantu sprendimo pasirinkti tokius veikėjus, kokie yra pasirinkti, tai gal pagarsinsiu. Mikaitis, Tiškevičius, Paulius Vaitekūnas ir vienintelis normalus žmogus ten prie mikrofono yra LNK veidas Adomas Grinius. Paskui, normalus jis tik ekrane iš tikrųjų. Ervinas Kvitkauskas, kokia funkcija? Ervinas Kvitkauskas, kalbant jau apie visiškus... Kaip čia gražiau pasakyti, įdomi žmonės, jisai yra Europos dailiojo čiuožimo čempionato organizatorius, pagrindinis žmogus, Ai. Vadovas organizacijos. Bet visur tie patys veidai, žinai, ar vyktų futbolas, vyktų krepšinis, vyktų dar kažkas čiuožimas, tinklinis, visur tie patys. Kaip be būtų gaila, ten yra ir Benediktas Petkus, jis yra vienas iš svarbiausių žmonių. Bet kas mane nustebino, įsivaizduokit vakar, 1 valandą dienos prasideda reikalas, trečiadienis, Žalgirio arena, 5000 žmonių. Aš pasiėmau mikrofoną ir mano pirmas klausimas, kodėl jūs nedarbe? Ir mano mama mojuoja iš tribūnos. Jam, aš šito gal nereikėjo sakyti. Man, suprant. Nu, tai va taip. Bet organizatoriai supranta, kokią jis ten cirkelį daro? Ar... Mes normaliai ten viską darom. Aš mačiau, ir bučkiai eina. Nu, tai pertraukos, jos neina į teliką, žinai. Čia tavo tas nesterilus renginys, kur tu ta nori artumą tarp žmonių, taip, tarp krepšinį vėdėjai. Gal nedarytum, bet čia vis tiek kitokia publika susirenka. Miela publika. Bet žinai, kas man patinka, vat, pasakysiu bairį, kur tik tai šitam sporte, gal kituose yra, parašykit komentaruose, bet dailiajame čiuožime sirgaliai serga už visus. Ir pavyzdžiui, aš savo akim mačiau vakar, kaip tie patys žmonės iškelia Prancūzijos vėliavą, kai šoka prancūzas, ir visa arena bent kelios grupelės su Prancūzijos vėliavomis, ir tos pačios kelios grupelės, ten gal 5-6 vėliavos pažiūrusios po areną, ateina italas šokti, ir jau Italijos vėliavą jie laiko. Aš vakar, iš tikrųjų, buvau įsijungęs, ir stebėjau, nes žiūriu, ir Suomi palaiko, ir Latvijos buvo, ir... Žmonės, aš neišfiksau, ar taip pat žmonės tas vėliavėlės tik tai keičia, nu bet malonu atrodo, bet atrodo kaip ir užsakyta biškai. Nu ir mes sakom, make some noise tai if you are from France, ir ten, yeah, if you are from Italy, tie patys žmonės, yeah, kas, žinai, va toks neįtikėtinas. Ir dar kitas dalykas, aš galvoju, pavyzdžiui, vyktų kokia atsilupusiai šaliai įsivaizduokime Rusijoje, ne? Įdomu, ar rusų žiūrovas laikytųsi esminės taisyklės, kai šokėjas jau ateina ant ledo, yra visiška tyla ir nei vienas žmogus, o tų žmonių 5000, neišleis jokio, ten žinai, kaip save atkreipti dėmesį. Visi mirtinoj tyloj, kaip tenise, žinai. Nu galvoju, kokia kultūra žmonių. Tai ir mes kažkaip su Mikaičiu, nu nebedrįstam ten išeiti su šudinais kolokietiškais batais ir nesąmonė šnekėti, nes tu matai, kad nu, visai faina publika, žinai. Bet gal į tą ateina ir tie kultūringi žmonės, žinai, tas sportas ir atsijoja, sakykim. Tai aš manau, kad čia gali būti visai. Tai va, tai Žalgiriukas, kol čia vyksta reikalai Kaune, iki sekmadienio laikaliais išvykose. Pakalbėkime apie bėdas. Bėdas. Apie ką čia apie... Kitaip ir būt negali. Lietkabelį vakar... su rytu. Tai ir ryto vakar turbūt, nu jo, pradėkim, baigėsi Hebrai sezonas Europoj. Štai, Jonai, noriu, kad tu kaip laidos vyriausias redaktorius griebtumėsi dabar visiško atvirumo. Ar kas tavo ant širdies apie rytą, tą ir pasakytų? Tai žinai, aš manau ir jie patys suprato, kad jie sezoną nuleido aną savaitę Vilniui pralaimėję.
pagal tos komentarus, kas buvo po rungtynių ir mūsų Lukas Katilius nuvažiavęs buvo ir padarė tikrai ten nemažai reikalų, pašnekino žaidėjus po rungtynių, tai... Jis buvo Atenose? Tai jo, tai kaip kalbėjo žaidėjai, tai dar buvo bestas pirštas anksčiau, dar kai grupių etape buvo pralaimėta ir Prometėjui, ir Dižonui, ir nebuvo laimėta pirma vieta grupėje, kas tau neleido iš karto patekti top 16, o reikėjo tą pleiną žaist, tai tų tokių pirštų badimų, kur galėjo būti geriau, buvo ne vienas. O vakar, aš nežinau, man tai tokie baisiniai flashbackai į praeitų metų paskutinės rungtynės, kur irgi kalbėjom prieš savaitę, pateikinėjau tą pavyzdį, kai atvažiavo Mursija, turi ten ją nusigalė 13 taškų, pirmam kelinitų viską paleidė, antroji pusė sugrįžti. Manresa, aš vėl maišau su Mursija, bet teisingai. Tas pats. Sugrįžti, turi pranašumą, jau atrodo, jau tu išsaugusi jį keliausio toliau ir paleidi viską. Tai vakar labai panašiai istorija, rytas vakar kiek, vienu metu 19 taškų turėjo deficitą, 19. ne? Sugebėjo sugrįžti, atrodo, jau tu kontroliuoja rungtynės, jau tu kažkaip jas perlaužinėjai ir teoriškai taip ir būna, kad jeigu komanda grįžta, jinai nulaužia ir jinai laimė jas. Rytas pasikartojo tą patį pernai metų istoriją, kai atrodo, jau tu padarėjai tą žingsnį ir tai reikia tik tai dabaigti darbą, kalbant gražių lietuviškų priešdėlių, tu jo nepabaigi ir galiausiai baigi sezoną. Ir baigys sezoną sausio 11, dabar lieka tik tai LKL'as ir KMT. Nu ir čia vėl, ta čempionų lygos specifika, kai buvo dėl COVID'o sumažintas tas grupių, komandų skaičius grupėse, tu pagalvoji, kad tau pasisektų ir nereikėtų jau, nežinau, sausio ar tai gruodžio vidury žaistų finalų, tu mėgini tą brandalį lipdyti ir jį išlaikyti kitam sezonui, bet tas vaisių nedavė ir atrodo, galbūt kažkiek tas Fosterio prisijungimas išbalansavo komandą, nes lyg ir tos pirmos rungtynėse galvojo, kažkoks bus čia Fosterio efektas, bet ir lyg tai tą komandą lyg neigė, bet turbūt tikrai tikėjosi kažkokio impulso. Ir vakar Fosteris, kiek čia pabuvęs, kiek dvi savaitės turbūt, jis vakar rezultatyviausias, antroji pusė jis 13 iš 20 taškų savo pelnė. Ir Fosteris rezultatyviausias, kur turbūt ne jisai turėjo būti pirmojo ryškumo žvaigždė, jau šitos rungtynėse turėjo brandulys vesti komandai į priekį. Mūsų kolega, mylimas draugas Lukas Katilius, rašė straipsnį BN Plusams, va dabar vat, išėjo šiandien ryte. Aš jį spėjau paskaityti dužusios ambicijos, kodėl rytas nesėkmingas Europoje ir kas toliau. Tai vat, būtinai, čia viena iš priežasčių tapti mūsų pliusais, nes vyrai ir dirba ir moterys dabar jau mūsų komandai dėl pliusų labai daug ir vat, tokių straipsnių atsiranda ir analizių nemažai. Tik pliusams skirtų ir vat, labai įdomus skaičius buvo Luko. Kartai sunku suprasti ir ryto pabirėjimus čempionų lygos išvykos rungtynėse. Per ketverius metus vilniečiai svečiuose žaidė 20 mačų, iš kurių laimėjo tik 6. Tai negali būti atsitiktinumas šitas ryto va, toks va, sezono finišas. Rytas turi tą bėdą, kurią daug metų turėdavo, tarkim, Kauno Žalgiris. Jeigu žaidžia išvykui, bet ką čia. Čempionišką mentalitetą, nugalėtojų mentalitetą net ir išvykoje įdegė Šaras. Mes buvom pripratę prie to, kad išvykoje Žalgiris gaus. Kas be būtų. Namuose jo, gal, nu, o čia yra šan. Išvyka, nu, viskas. Padedam tašką. Apie ką mes kalbėjom prieš kokias 3 savaitės, ane? Tam reikia mentaliteto. Dėl ko rytas, diegiama tai į organizacijas yra. Dėl ko kalbėjom, rytas turi finišuoti savo grupėje antras, tam, kad gautų aikštės pranašumą, nes mes žinom, kad rytas be aikštės pranašumo nieko nepadarys, ne? Ir sakau, man dėl to jau ten pasibaigęs jų buvo pasirodymas praeitą savaitę, kai tu namie šitai pasiėmėjai, tikėtis iš ryto, kad jis nuvažiavęs į išvyką pasiims komandą, tu negali, nes jie tiesiog nėra įrodę, kad jie gali išvykoj nugalėti normalią komandą. Ir patys turbūt dėl to jau kompleksuoja, bet kaip sakė, atrodo, Gytis Radzevičius, irgi tam pačiam straipsnį, man atrodo, jo komentarai buvo, kad viskas iš esmės sugriuvo pirmose rungtynėse. Šitaip išeiti į tokios svarbos rungtynės Vilniuje yra gėdinga. Tu žaidi ne prieš Olympiakos Panathinaikos, tu žaidi prieš Peristeri. Tai yra antra rūšė, bet kuriuo atveju Graikijos komanda. Nu ir tu esi kas kandidatas į Lietuvos čempionus, bent jau taip turbūt save giliai širdį pozicionuoji. Nes finale nori žaisti. Fosteris, žaisi finale, Fosteris su Gorėmu rėkia, kad mes čia turim nesutvarkytų reikalų, suprask įveikti Žalgirį, nes kiti reikalai jau sušikti. Nu, be KMT. Tai ir tu gauni nuo Peristerio 110 taškų. Tai mes sakau, mes turim grįžti, kas yra Peristeris. Tai yra
pavardės, kurių Rytas nenorėtų matyti savo komandoje greičiausiai. Nu, nežinau, Džermeinas Lavas nedomino nieko po to, kai jis žaidė Nevėžį, Lietkabelį Palangoj ir ten dar kažkur tai Vilniuje. Trevoras Thompsonas buvo Pasvalio pieno žvaigždžių vidurio polėjas. O dabar laužė langą. Apie Reglandą, Mitrulongą, bet ne tą, o brolį ir visus kitus mes jau šnekėjom. Ir kai ten visokie dangubičiai tampa starais ir taip toliau, nu, man labai keista. Ir tai yra tik psichologinis aspektas. Žaidėja prie žaidėjo dedant, Rytas yra geresnė komanda. Ir lošiant ten kokie 10 rungtynių, greičiausiai, kad Ryto santykis gal net būtų ir geresnis su Peristeri. Bet tada, kada reikia, eilinį kartą Rytas apsišyka. Tai nekas kito mentalitetas. Kas už tai atsakingas, nežinau, bet manau, kad treneriam už tai turėtų būti šiek tiek spragilų duota. Gal ne šiek tiek? Šiaip įdomi nuskambėjo Žibėnas, sako, šį kartą aš negaliu prisiimti atsakomybės už tai, kad komanda taip išėjo. Sako, mes jie parašėm, mes jiem visi nurodymai buvo duoti, jie turėjo išeiti, kodėl jie pradėjo žaisti tik tai nuo trečio kelinio vidurio, aš negaliu pasakyti. Čia tu kalbi apie pirmas rungtynės. Ne, apie antras. Apie antras. Nes po pirmų jis panašiai, nu gal ten savęs. Po pirmų jisai prisiėmė. Sako, jeigu aš galiu prisiimti atsakomybę dėl pirmų rungtynių, dėl šitų aš negaliu prisiimti. Tai taip irgi nuskambėjo, žinai, įdomiai, kur, nu gerai, bet tada kodėl komanda 2,5 kelinio tada tavęs neišgirdo. Kur tada yra problema. Bet čia turbūt nėra, žinai, vėl vieno atsakymo, kodėl yra problema. Mes jau kalbėjome apie tą patį Fosterį, nu įmetimas tokio žaidėjo, tokioje situacijoje turbūt sukėlė per daug lūkesčių. Galbūt nuėmė kažkokios įtempėlės, kuri turėjo būti. Visi galbūt pasijautė pernelyg gerai, kad to, grįžo savas bičas, dabar jau viskas bus tvarko ir jau dabar važiuosim. Ne tokioj turbūt stadijoj tu turi įmeti, ne tokio... Nežinau, vat nesutinku, Jonai, nes jeigu tu jo neįmesi ir tada ir dar praloši, nedaug dieve, tada visi sakys, taigi tu turėjai Fosterį, tu durnas gal, žinai, kodėl tu nepabandėjai ir vėl tada negali sakyti, kas būtų, jeigu būtų, žinai. Aš turi leisti, turi geriausią žmogų, geriausią skorerį praeitų metų FIBA čempionų lygos rezultatyviausią žaidėją, jisai rinko po 21 tašką, tikėtina, kad jisai yra neblogos formos, nes nukinioje per trumpą laiką vis tiek rinko nemažai taškų, žaidė tą krepšinį, kad ir kokį, žino šitą struktūrą, visą kitką, nu tu turi jį mesti aikštelę, bet tai manau, kad vis dėlto tapo gal net ir blogiausių dalykų šitoj serijoje, nes jo įmetimas, pavyzdžiui, Vilniuje, vis tiek visi jį žiūri, vis tiek visi apie jį galvoja. Ir sirgaliai jį reaguoja, ir visa koncentracija. Ir komanda pati turbūt. O tuo metu Spanulis ateina, ai, jūs čia apie Fosterį šneka, jo, nu, aš tą pergalę tik tai pasimsiu ir einu iš čia, žinai, tyliai. Kaip Šeškus kažkada, kai visi įkalnėti arenoje, nes kalnėtis atsisveikina, aš Šeškus taip tyliai, pist pergalę į kišenę ir aš bėgu jau, o jūs čia šveskit savo, žinai, uždarimus. O Peristeri bėgo, Peristeri Vilnių bėgo, pažiūrėk, kiek 110 taškų supurtė. Tai va ir buvo tas, kol kažkas žiūri vieną žaidėją, kita komanda jau sulaksa du kartus per aikštelę. Ir jie tą vėl pradžioje vėl atėnas, mes ką kalbėjom, nu, dėl to psichologinio fono vėl 1-13 ir Vilniui leidai labai gerai jiems pasiūsti, apie ką kalbėjo ir pats Rytas, tada ir antrose rungtynėse jie jaučiasi, kad gali Rytą imti. Nors... Prametė pirmus 8 Rytės metimus. Tai, va, tai visiškai startas toks, kur atrodo per seriją ir uždavė fiziškumą jiem, dėl kurio galbūt Rytas irgi neatsakė. Aišku, Rytas ir prametė gerų metimų, bet esmė, kad... Liūdna, nes šitas turnyras vėl baigėsi labai anksti rytui ir tos lūkesčiai apie atkrintamąsias nudužo vėl. Iš vis liūdna sezonas, blemba, kad taip liūdėtume. Hebra, Rytas neišeina, dabar taip, kad Tyliaus vėl tas straipsniukas, aš nenoriu visko įspolinti, paskutinis skaičius, kurį čia dar nufirinsiu nuo pliusų, nepykit Rytas... labai. Per pastaruosius 12 sezonų Rytas kartą pateko tarp 8 stipriausių, tai yra 2018-2019 sezone Europos taurės. Priedamaičio su Valencija tada kaip žaidė. Tu įsivaizduoji? Faktelis. Ketvirį finalį. Taip, tai galima pastaruojas 4 metus prie kairio iš grupės neišeita, tada išsiskirimas su kairiu, tada Žibėnas perėmė vairą, 2 kartus į top 16 ir dabar neišeita į top 16, bet net ir turėjai dabar šansą atkrintamuosiuose. Prieš tai nebuvo, pavyzdžiui, prie kairio įkrintamųjų. Tai... Sakau, Žibas vat, labai keistas jo etapas rytė. Viena vertus, sakau, nereikia pamiršti, po kairio komanda atsigavo akivaizdžiai, atrodė mirusi komanda, mes jau kalbėjom apie laidotuvės ryto. Dar tą patį sezoną Rytas visai neblogai su Žibėnu sulažė, reiškia atkuto. Tada išeina į finalus visus Rytas prie Žibo LKL'e. Viena iš jų laimi. Kita vertus su Žibu siejas ir visos gėdos tarptautinė fronte. Ir KMT nepatekimas, kad ir pernai į tą patį finalą gėdingas pralaimėjimas pusfinalyje. Žodžiu, tokie dviprasmiški jausmai. Šiemet iš vis Rytas, ar gali sakyti, kad nežinia, kaip vertinti. Ar šiemet jie... Nu, turbūt solidžiausia komanda, ką jie nugalėjo, tai Prometėjų nugalėjo namie.
Prometėjus šiuo metu Graikijoje yra pirma komanda po Oli ir Pavo. Nu tai tada stipriausia po šitų dviejų, ne? Tai va tokia viena pergalė. Dižonas buvo nugalėtas, namėtas Dižonas Prancūzijoje, 10-11 kažkas tokio, neypatinga komanda. LKL pralaimėta Žalgiriui 14 taškų, Vilkams pralaimėta 10 taškų, nugalėtas Lietkabelis, dar Štelmacherio Lietkabelis. Tai iš esmės, nu ir gali sakyti, kad gal dabar KMT nugalėta Juventus, kuri ja. Solidžioj formo yra. Ne, ja, okay, tokia gera pergalė. Tai iš esmės, pergalės prieš Uteną ir prieš Prometėjų yra tai, kuo Rytas gali pasigirti šį sezoną. Kažkaip neskamba labai irgi užtikrintai. Ir atrodo, kad Rytas didžiausias, ir prieš Dižoną. Didžiausias parengą kažką turi, tik tai vietiniam fronte. Ir ta FIBA čempionų lygos vėl tas sudėtis, vėl grįžtų prie to turnyro, kad tu suburdamas komandą iš ribotų finansų, labai ribotų, plus dar kai turi tų skolų, turi dar nurašyti ir skoloms kažkurią dalį, tu suburi su komanda iš kurios tikėsi rezultatų jau, nežinau, lapkričio mėnesį, nes tu jeigu startuoji, tarkim, čempionų lygo, kaip ir buvo dabar 0-2, tada tu vėl, kiekvienas rungtynės yra finalas, nes tu bandai į tą pirmą vietą kabintis. Tada jau sausio pradžioje, arba tai gruodžio pabaigoje tu žaidi į krintamąsias, ir tu prasileidi, nes šitos komandos, kuri dar tik tai auga su tavim, galbūt daug kas ir nepavyko, aišku, tas paties Keito Hornsby pasirašymas, ten gali kvesinuoti ir nežinau dar kitus, bet iš jų reikia rezultatų, bet jų nėra, nes tu esi jau kritiniai padėti ir tada atsiranda tas stresas ir komanda nu, palūšta. Ir kai tu sakai, va, kad kai mes galvojam apie ryto pasirodymą, tarkim, KMT, tai yra vienu rungtynį klausimas, kai tu esi prispaustas prie sienos, tu prasileidintot net tų komandų, nuo kurių galbūt teoriškai neturėtum prasileisti. Nu, ir dar aišku, tas nemilimumo ten faktorius praeitais metais, kai matas suveikė, nes visa arena buvo susivienijus ir tiesiog duchino ryta rungtynių metu tribūnos. Tai čia realiai maksimaliai išveikose žaidėjų. Jo, tai yra sunku. Ir ryta teisina, va tu ir pats paminėjai, iš tikrųjų teisina šiek tiek prieš peristerį, nors aš nežinau, ar čia teisinai, bet čia, nu gerai, 3% pateisina, nu nežaidė 2, tarp brangiausių, gal ten 3-4, 2 iš jų nežaidė ryte prieš peristerį, tai yra De Laurieras ir kitas Keitas Hornsbis. Tai nu, kažkiek gal yra taip lengvai advokataujama čia. Kai du iš 11, du iš 12 sužaidėjų nesužaidžia ir tau sakau, tie finalai prasideda labai anksti. Plius dabar pralaimėjai, akivaizdu, kad kažkokias permainas bus ir gali būti, kad tas pats Hornsby jau nebebaigs sezoną. Ja, bet aš tai vis dar grįžtu, kam rytas pralaimė lemiamas rungtynės arba su kuo tamposi, su kuo smaukosi. Atrodo, kad tie vardai, nu kad ir tai vat, paskutiniai du ateinantys į galvą, šį sezoną peristeris, praeitą sezoną visišką lavonijadą, absoliuti, nu košmaras, ne komanda, LKL, nežinau, ar šešetukė būtų paokas. Nu, ir vat vis tiek tu žaidi, tai lemiamas momentas, ir tu smaukaisi su jais. Ir pralaimi netgi ir išvykui paokui šiuo atveju, negyvai komandai. Ir tada galvoju, nu kas tokio turi būti per tos 4 metus, kad taip tu lemiamais momentais straglini, o išvykose iš vis laimėti negali. Nu ir vis tiek aš žiūriu, sudėtis keičiasi, kažkas keičiasi, nu turbūt kažką reikia ir treneriam pergalvoti. Turbūt, kažkas negerai, nu taip negali būti, jau per nelik ilgai tai tęsiasi, kad tiesiog tai būtų atsitiktinumas kažkoks. O gal kaip tik per dėlę koncentraciją tą išlaikytą brandalį, nes atsimenu, mes kalbėjom apie tos lietuvius, ką rytas išlaikys ir galimai nebeišlaikys, buvo daug kalbų, kad tik tai, ten nežinau, iš tų trijų pagrindinių, ten Margiris, Echodas ir Razevičius liks tik vienas, nes treneriai idėjas galbūt yra jau kitos ir nori labiau daugiau į polimą, ne į gynybą, arba nori daugiau įvore pusiškumą, bet vėl grįžta prie to, kad nu, jie išlaiko kaip ir laimėjimas. Bet rezultatas toks pat. Tai ir idėja galbūt komplektuotis reikėtų kažkaip keisti, nes nu, grįžtam prie to paties rezultato. Ne, bet Hebra, šį sezoną tai mes čia linksmai to įleisim laiką, žinai. Lietka out, Wolves out, Rytas jau out, Žalgiris, nu, dar čia, Žalgiris gerai, kad Eurolygos formatas leidžia tai varyti ilgai, kaip, bet sirealiai mes suprantam, kad irgi turbūt jo, play-offus nelabai. Kad ilgai vari Žalgiris, nes ilgas formatas, bet esmė, kad džiaugsimės mažais dalykais. Tai, LKL, žinai, ką dabar daro, Liui Mėnesų Milašių. Yes. Dėl to karašio? Tai aišku. Ir to pačiu Kazis, turbūt, nes reikės kažkaip, tą grafiką bus galima pastumti atgal. Ir Balčiūnas. Prie Žalgirį. Nu, apskirtai, ta prasme, federacijai žiauriai gerai, kad lietuviai neužsibus. Nu, taip, kad nebus dėlės iškrovas. Kita bet vertus, čia tik tai dalis lietuvių, nes kita dalis žaidžia užsienį. Didžioji dalis. Va, tai galėsim apie užsienį pakalbėti dar šiandien. Dar apie Europos taurę galim. Ta pati Eurocopą, jo, tu čia užsiminėjai, kad nebėra tų šansų.
Nu, praktiškai nebėra, ne? Dar teorinių kažkokių yra, liko po ketverės rungtynės tiek Vilkams, tiek Lietkabeliui. Apie Lietkabelį irgi tą patį gali pasakyti. Išvykose tai yra komanda, kuri praktiškai kaip senais gerais laikais Žalgiris laimėti negali. Jeigu laimė, tai opa, išvykoje laimėjo Lietkabelis. Net su Šlionsku tasėsi ketvirtam kelinį. Ir su to pačiu Hamburgo Towers buvo reikalas. 1-6 išvykose šiemet, jo. Na. Tai va, bet Lietkabelio varžovas, žinai, topinė komanda šią savaitę buvo. Ir šiaip dabar va dar prieš pat podcastą pažiūrėjom ketvirtą kėlinį. Nu, mes šnekam apie trečią Ispanijos komandą, kur lygiai pergalių su Barcelona turi. Ir kur turėjo žaisti Eurolygoj. Ir apie absoliutų lyderį grupėje Europos taurėje, Gran Canaria, kuri ką tik nukėpė Ispanijos lygoj tą pačią Valenciją. 8-6-7-8, kur ir, sakykim, vis tiek jau šnekam apie Eurolygos komandą. Tai Gran Canaria ir pagal savo sudėtį, ir pagal rezultatus, ir pagal vietas turnyro lentelėse tiek stipriausio Europos lygoj nacionaliniam čempionate ACB, tiek Europos taurėje atrodo kaip Eurolygos komanda, tikrai. Ir tu tą pačią sudėtį žiūri, nu wow. Tai pagarba Lietkabeliui iš tokią kovą. Bet čia vėl tas namų efektas, kur mes ir kalbėjom prieš podcastą, kad aš pats mačiau tik gal pusę kėlinio, bet sekiau rezultatą ir žiūriu antram kėlinį, ten buvo didelis minusas, 15 taškų ir žiūriu, kad Lietkabelis su Sirvidžiu, kuris atrodo labai gerai, išsikapsto ir paskutinės minutės naina prie tokio scenarijaus, kokio tikrai Lietkabelis ir norėtų su tokia komanda prie lygaus. Realiai ten buvo -2, bet tada pabaiga vėl nepasisekė prieš tojo komandą. Bet žiūrėti Sirvidį, jau mes, aš tai tik tai nenoriu, kad mes užsižaistume su šitą temą, nes jau vieną podcastą apie tai trimitavom. Aš sakiau Lekšui, kad tai yra labiausiai krepšininkas, panašus krepšininkas žaidžiantis Lietuvoje. Kuo? Nu, visi judesiai, plastika, tie prasiveržimai, toks atrodo vadovėliniai veiksmai aikštelį. Kur tau, žinai, pavyzdžiui, žiūri Edgarą Ulanovą, nu, supranti, kad tai yra geresnis krepšininkas šiandien dienai, turbūt už Sirvidį, ne, potencialas Sirvuchos gal geresnis. Bet, nu, tau baisu žiūrėti visus veiksmus, viskas taip nerangiai, grubiai, tie metimai, tie flow, nu, realiai vienas negražiausiai žaidžiančių krepšininkų per Lietuvos krepšinio istoriją yra mūsų akcininkas. Ir paneigia to balaus krepšininko profilį, tais visais judesiai, žinai. Viskas, kaip mano klasiokas, toks gakas, blembas, sunkus, tie judesiai. Tai tokie, bet padaro rezultatą. Apas tave klasiauką buvo geriau? Ta pati klasiauką, ar čia? Ne, tas, kur sakiau, viską savyje kaupė, nu, nesakysi vardą pavardės, vis tiek įžeisi žmogų. Toks vaidas. To ir laukiau. Jo, bet kalbant apie Deividą Sirvidį, nu, nežinau. O čia tie prasiveržimai, verpstės, tas metimas, žinai, kur žmogus pats mėgaujasi to, ką jis daro aikštelį? Nes turi didžiulį pasitikėjimą, žino, kad nėra kas lypa už nugaros ir laukia, kad paims jo minutės jau ir net ir treneris gal nori atimti šio. Žaidžia daug, žaidžia įspūdingai. Dabar paskutinė atkarpa, nu, neįtikėtina ir dabar po šitų rungtynių, kai Las Palmai 31 atseikėjo, tapo rezultatyviausiu Europos turės krepšininku. Po 19 akių. Po 9, kaip sako salė, kiek įmetė? Senesnis. 19 akių. Kiek gavo? 13 akių. Tai va, tai yeah. Deividas tokiu žaidimu ir atrodo pastovumas irgi jau matosi. 18,9 taško Europos turėjai ir LKL po 12. Žaidžia daug, turi didelę pasitikėjimo laisvę ir nuo paties trenerio. Įdomu, kaip atrodytų vėl toj kitoj komandai, bet šitas sustojimas pas jo karjerą į Lietkabelį, nu tai turbūt geriausias sprendimas, koks buvo įmanomas. O apie Lietkabelio šansus kalbant, atsilieka per vieną pergalę nuo play-offų, bet blogoji dalis yra ta, kad su tom komandom, su kuriuom jie varžosi, jie turi minusus. Su Podgorica pralaimėjo abejas, su Trentu pralaimėjo abejas, prieš Arį turi vieną tašką pranašumą, bet iš esmės, jeigu tu būsi lygiam pergalių santyki su trim komandom, tu bet kuriuo atveju būsi paskutinis, nes tu jau du kartus esi pralaimėjęs, kaip minėjau, tom pirmom dviem komandom. Taip kad tokiu atveju Lietkabelis turi turėti daugiau pergalių negu šitos komandos, rungtynių lieka mažai. Kiek liko? Ketverios. Ok, dvejas liko su outsideriais, su Ankara ir su Vroclavu, bet
Ir dabar mes kalbame apie Europos taurę. Jau čia žinai, kai Žalgirio senu, aš vis prie Žalgirio senų laikų grįžtu, bet aš taip krepšinį įsimylėjau, tai sorry už tą pasikartojantį palyginimą, bet tada irgi, žinai, jeigu čia laimėsim šitas ir dar nugalėsim Madrido Realą išvykui per ten Ispanijos šventę kažkokią nacionalinę, kurie privalo laimėti, nes prezidentas žiūrės rungtynės, ir dar Barcelona pralaimės namuose Seko Prokom, tai tada išeisim į kitą etapą. Tai va čia tokia jau matematika Lietkabelio toj bus. Ir ką apie Europos taurę norėjau pasakyti, kad Europos taurei užteko padaryti vieną pakeitimą, kad dėl formato, kad pirmas dvi grupių komandos išeina tiesiai į ketvirtfinalį, o likusios šešios kovoja dėl patekimo, dėl teisės žaisti aštuntfinalį. Ir dabar gaunasi taip, kad nu, tos keturios komandos paskutinės, jos jau lieka užribi ir mūsų Lietuvos, dvi Lietuvos komandos nepretenduoja į tą geriausiųjų, tą, kur pateks tas traukinys į atkrintamąsias. Tai daug vėl ką pasako, nu, kai mes galvojam, kad prie Lietkabelio kad tai yra geras formatas sužaidė iki kovo pabaigos, iki balandžio, turi tą vieną atkrintamųjų seriją mažiausiai iš vienų rungtynių ir gali būti tavo čia sėkmės istorija. Vienas pakeitimas ir mes net nebegalvojame apie tą sėkmės istoriją, jau skaičiuojam. Kodėl? Bet jiegi finišuodavo ten kas ketvirti, penkti. Tai, jie tai pagal, buvo, buvo pričianoko penkti. Jie pagal tą seną formatą būtų patekę. Jo, bet pagal seną vietą būtų patekę į naujo formato play-offus. Bet mes kalbėdavom, kad didesnis saugumo tau yra jausmas, nes tau reikia aplenkti dvi komandas ir finišuoti aštuntam ir tu jau turėsit bent atkrintamųjų vienas rungtynės ir iš vienų rungtynių tu gali padaryti nu, kokį stebuklą, nežinau, pasigaut kažkurią komandą ten pirmą ar antrą, jeigu ten finzuoji septintas ar aštuntas. Dabar tokiu apie tas sėkmės jau nebekalbam. Aš tai žiūri, žinai, kad mes nuo balandžio 11 pradėsim labai linksmą gyvenimą podcastuose. Skaityk, balandžio 11 baigėsi visi tarptautiniai turnyrai. Žalgiris irgi sužais su Realu ir mes gražiai atsisveikinam su europiniu sezonu. Čia dar labai normalu. Ir vasario, tada du mėnesiai jonai apie LKL. Vasario 7 baigėsi Eurocupas, kada vat, baigėsi šitam komandom, tada ateis tas didžiulis langas, kur pirmą kartą toks didelis Europoj langas vyksta, nes Eurolyga šiemet nevyks dėl rinktinių atrankos varžybų. Tai vat, nuo vasario pradžios iš esmės jau pasibaigs labai nemažai Europos. O rytas va, nu, vakar pralaimėjo ir ką dabar gyvens. Ok, dabar su Wolves rungtynės, bet bus Jonava, Šiauliai, Kėdainiai, Utena, Gargždai, Mažeikiai ir taip toliau. Dabar tokia bus realybė. Žinai, ateina laikas, kai galbūt nesiseka krepšinėje, bent jau susirūpinti sveikata, aš taip galvoju. O jeigu rūpinė sveikata ir darėsi vyras, susirūpink ir prostata. Jonai, apie tai pakalbėkime, prašau. Štai taip, aš esu ekspertas šitų reikalų iš tiesų. Nu, mes visi jau to amžiaus grupėje, skyrus Luką, kuriam dar pieniniai. Ne, nusprendė, mes panašesni jau į šitą vyrą negu tu. Taip, ankritinės aš neturiu. Mes nei vienas nepanašus šitą vietą. Tu labiausiai toks ir barstytė. Čia toks parinktas plaukai. Tikrai. Čia Jonas stilis. Mačia. Ispanas. Golo, šiaip daiktas nepigus, bet iškart sakom objektyviai, kad taip yra. Tai nėra pigus maisto papildai, bet pigia mėsą šunį sėda, kaip mano močiutė sako. Ir nu, didžiuojamės pristatydami jums mūsų naują laidos partnerį, kuris rūpinasi vyrišką sveikatą. Jau Jonas kelis Instagram storius apie tai darė. Ir po 30 turbūt tuo susirūpinti reikia visiems. Paskui nesirūpini ir tada jau žiūri, kad traukinys nuvažiavęs ir bėdos kartais nepataisomus. Tai nėra vaistas, tai yra maisto papildas, bet jo, būtent, praturtintas viskuo, ko reikia vyrui po 30. Būtent šitą esminę informaciją, tai nėra kažkas, ką tu turėtumėj gert, kai jau tau pasidaro blogai. Tai yra kažkas, ką tu nepajusdamas per dieną po vieną tabletę kaip maisto papildą, kas tau tikrai nepakenks, o gal ir pagelbės. Tai yra būtent maisto papildas orientuotas į prostatą, o prostata yra ypatingas vyro organas, kuris reguliuoja. Ir galvau, kad parodė. Ar aš to patikrinsiu prostatą, Jonai, laidoj? Aš galvau, kad stosios ir parodės. Bus reikalų. Gulkis, Jonai, aš to patikrinsiu prostatą studijai. Ant mūsų tavo medicininio stalo. Prostatos masažą aš tau padarysiu. Iš esmės, čia šitas išpjovimas tam yra padarytas, kad kojas būtų patogu įstatyti. Ir nekartą yra čia įstatyta, šiaip jau. Iš anos pusės užeita. Jo, tai buvo užeita. Maisto papildas skirtas prostatai, iš tikrųjų organui, kuris reguliuoja ir erekciją. Ir žinai, čia irgi yra taip dažnai, ai, jau čia taip turi būti, jau čia sensti, žinai, jau čia turi kažkokių problemų rastis, jau čia neturi, jau nieko nepadarysi. Ne, čia vat yra vienas iš tų dalykų,
kurie gali padėti įveikti kažkokius tai senėjimo procesus. Ir Golo, būtent būdamas maisto papildas, kurį gamina Italijoje, čia iš visokių ypatingų dalykų, gulščiųjų, serenojų, vaisių, ekstraktai, žodžiu, labai rimti reikalai. Kvercetinas, liporūkštis, betasitosterolis, jeigu kažkas supranta, kas tai yra. Jo, ir visa tai yra suspausta į tabletėlę, kurią vieną kartą per mėnesį, čia yra 30 tablečių, vieną kartą per dieną, čia yra 30 tablečių, reiškia šito pakiuko užtenka mėnesiui. Kiekvieną dieną tiesiog prie maisto ar bet kada dieną su vandenėliu ir tiek žinių. Tas yra stereotipas, kaip tu sakai, Jonai, kad su amžiumi jau turi būti ir tos rimtos problemas, nes tavo jau, tas net tu vyresnis tapai ir ateina tau tos rimtesnės problemas, bet kažkaip praignoruoja faktą, kad ir mokslas eina į priekį, kad mokslas irgi deda žingsnius ir aiškinasi dalykus ir jau atranda vaistus. Tai tų problemų nereikia primti kaip savaime suprantamu ar savalaikiu. Tai yra dalykai, kuriuos tu gali išspręsti. Jeigu anksčiau turėjai va, tai į laukus, ten skin žolelės, čia kaip babulė sakė, kad čia šitas. O čia va, žolelės yra suspaustos visos į tabletytę ir tiek. Bet aš žinok, kad tiesą sakant, aš nesu labai išprūsęs tais klausimas. Aš tikrai nežinau, kad stajakas, erekcija elementariai, ne? Kad jinai gali būti susijusi su padidėjusia prostata. Nes, pavyzdžiui, kaip ir čia rašo mūsų tam aprašyme, žinai, visą laiką galvoju, amžius, rūkimas, ten cholesterolis, stresas, va čia, žinai, nu būna ten, esi prastos nuotaikos, nu ne taip gerai, ne viskas dirba, nu būna, pavargai, prasta nuotaika, ne. Kita kartą, po 30, žiūrim paprastai, ką rašo mokslininkai, tai yra padidėjusios prostatos irgi vienas iš atributų, tai yra erekcijos sutrikimai, taip kad vyrukai varom Golo po tabletę per dieną ir rūpinamės sveikata ir prostata. Bet kas smagiausia yra, kad šitus maisto papildus Golo jūs galite įsigyti ne tik tai elektroninėse vaistinėse. Tik vaistinėse elektroninėse gali? Ne, fiziškai turbūt gali, ne? Ir fizinėse vaistinėse, bet elektroninėse turbūt yra patogiau. Taip elektroninės tai Eurovaistinė LT, Pink Pharma LT, Mano Vaistinė LT, Kamelija LT ir Gintarinė LT. Bet mes esam tiesiog puslapis, portalas, įmonė, kuri dosniai dovanoja šitus papildus žmonėms. Kaip jūs dabar laimėsit? Trims komentatoriams po šitų podcastų mes dovanojam po dėžutę Golo, brangę maisto papildų dėžutę, vertingą prizą. Ir ką jūs turit pakomentuoti? Va dabar net galvoju, mes turėjom paskutinį konkursą, kur pralašinėm žiauriai vertingą prizą. Ten žmonės dalinosi, kokie buvo patys įspūdingiausi jų įvykiai per 2023-uosius. Šitien tokių prisiskaičiau, neįtikėtina. Vienas populiaresnių buvo mano pokalbis apie Draymondą Greeną, mačiau. Smagu, aiškiai, mano šitas buvo kai kam net svarbiau ten už Lietuvą, Serbiją, Lietuvą, Latviją. Įsivaizduoju. Labai dažnai pakeliama šitą savo klausimą, ypatingai dabar, kai Draymondas turi rimtų problemų. Taip, senas rasistas aš esu. Žiūrėk, o dabar vis tiek, metų pradžia, dabar galim pažvelgti šiuos metus ir parašykit šių metų krepšinio lūkestį. Vat ko tikitės šiais metais? Ar tikitės rinktinės medalio olimpinėse žaidynėse, ar tikitės buzelio pirmo šaukimo NBA biržoj, ar... Tikitės, kad valdžia pasikeis. Kad valdžia galia pasikeis. Kad celofanas sės 15 metų pagaliau už tai, ką jis daro. Neapsiribokit, tik krepšinių gal. Neapsiribokit. Iš tiesų, jūsų lūkestis šiems metams. To pati prostata. Nerašykit tik tai, kad Žalgiris patektų į to paštuntuką, nes už šitus kliedesius mes baninam, taip? Ar ne? Taip. Jūs tada mums perkat Golo, jeigu rašysit tai. Tai va, ir trims komentatoriams atsitiktiniu būdu mūsų kolegės Milda, Monika ir Linutė išrinks ir padovanos po tris pakuotės, po vieną pakuotę Golo. Ir jūsų šeimai va bus irgi šitai. Taip. Šilta, gera, jauku. Čia tu man Golą įmušiai. Ką tu galvoji? Tai va. Kur mes apsistojom? Mes apsistojom gal dar... ties C9 dabar galima, ne? C9, ar čia yra apie ką aš nežinau? Minimaliai tik tai vienas komentaras. Sveikinimai Vilkam, vis tik tai dvi pergalės iš eilės, prieš Nevėžį, prieš C9, bet to pačiu reikia žiūrėti situaciją ir realiai. Nu, ne prieš Nevėžį Vilkai nori laimėti šį sezoną, a ne? Ir nes su tokiu biudžetu džiaugtis pergalę prieš Nevėžį. Ir C9, nu, dėl dievo meilės, tai yra komanda, kuri pralaimėjo visas 14 rungtynių, turi nulį pergalių savo sąskaitai, tai objektyviai žiūrint,
Nu, išsigelbėjo Wolves prieš C9, pagarba, viskas ok, be Suleimono tai padaryti turbūt būtų buvo neįmanoma, nes jis vėl galė smeigė tritaškį per rankas, vėl sudėtingas prasiveržimas du taškai iš pokašės per paskutinę minutę, 5 sunkus taškai ir taip ištraukė pergalę pagarba, bet tai nėra išlipimas iš dobės. Prieš tai buvo 9 pralaimėjimų serija, be abejo, kad gerai laimėtas rungtynės prieš Nevėžį, prieš C9, bet objektyviai žiūrint, ar Wolves dar šį sezoną kažką gali, nu mes ne čia galim spręsti, nes čia šudini varžovai, nu objektyviai žiūrim, prieš Wolves. Ir iš vėl mes kalbėjom, kokia dabar realybė ir tarkim ryto, ne, koncentruotis tik vietinį frontą, tai rytas dar, sakykime, turi šansų ir galimai išeisi KMT ketveriukę. Wolves dabar realybė yra tik LKL'as ir atkrintamosios KMT ketvirfinalis su Žalgiriu, sakykime, čia jau viskas taškas, Europos turėjai taškas. Ta sudėtis neparodė savo potencialo arba nesuveikė taip, kaip planuota Europos turėjai. Tai čia reikia sprendimų. Pirmas sprendimas Adas. Pagaliau galima sakyti, kad išsisprendė šitą situaciją, kuri nuo pat sezono pradžios nevedė į niekur. Ta įtampa tarp tų pusių visų buvo nuo pat sezono pradžios. Bet žinai, išsisprendė tiesiog, kad jis buvo skirtas nuo komandos. Bet galop kažkoks progresas yra, nu, tai žaidėjai reikia daryti kažkokį sprendimą, ieškoti kitos komandos. Ne, 35 metai nesiniai jubilėjus buvo Ado, ta karjera irgi į pabaigą ir norisi žaist, o kai tai buvo elgtas, jo ten žaidžia vienose rungtynėse 3 minutės, kitose 20, paskui vėl... Adui 3-5 jau? Jo. Jo, sausio pradžioj, Maros kaip leizė tą pačią. Ir tokio amžiaus jubilėjai berneliuose švenčiami yra. Jau kur. Jisai sportuoja dar, ne, tai negali. Tai tokio amžiaus jubilėjų į čiožimą reikia žiūrėti. Taip. Su vaikais, su giminėm, bet esmėkame, kad... Ta situacija nevedė niekur ir kaip buvo elgtas ten su Adu, matėsi ir šono, kad nu, įtampa didžiulė, žaidžia vienos rungtynėse 13, paskui nusodina iki 2 minučių, nepakelė nuo suolo. Nu, tai buvo prieita prie tokios situacijos, kuri nu, galop sprogo. Ir šitoj sudėtyje manau, kad bus daugiau ėjimų, nes jeigu nori galvoti apie LKL finalą, ir kurio, sakykime, lyko žiūrint taip kalendoriškai maždaug 5 mėnesį, pusmetis, tai reikėtų sprendimų didesnių, nes kiti du turnyrai tai jau pasibaigė. Jo, o dabar žiūriu, taip, Vulvos lošia kitą savaitę su Slabožanske. Tai išvyko į rungtynės. Čia yra privalo nulėmėti. Čia yra privalo nulėmėti, nes jeigu dar nori vat, apie kažkokius tai teorinius šansus svajot, kad žengt toliau, nes pirmą dvikovą Vilniuje laimėjo Vulvosai, taip, kad čia yra tos rungtynės, kuriuose dar gali pagauti tą play-offo traukinį. Ir Prometėjus dabar taip, iš paskutinių rezultatų, tai bum, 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 užmečiau akį. Nu ką, Paryžius sudraskė dabar juos šią savaitę, irgi gavo Prometėjus, žiauriai 21 taškų. Bet Paryžius, bet Paryžius yra Paryžius. O prieš tai, ką, su C9 tai irgi tampėsi 105-100 matau laimėjo Prometėjus, su Lionsais tampėsi iki galo 1 taškų gavo, be Šiktašą iš Tarabanino 20 taškų. Nu, dar kokias anonimai bus. iš Tratatulino. Towers. Prieš Towers laimėjo 14. Nu, va tokia jau rimtesnė komandėlė. Tai... 7-7. Rezultatas toks, kur ant kurio taikosi ir Wolves. Tai kaip tu ir sakai, žinai, jeigu jau jiems, tada per laimi, tada taškas. Jeigu laimi, nu gal dar. Nežiūrė, Wolves 4 rungtynės liko, 3 iš jų išvyko ir tik laimėjo prieš Prometėjų. Nuo Hamburgo, dabar žiūriu su Hamburgo, irgi laimėjo ant 13, tai nuo Venecijos pralaimėjo ir Londono irgi neturėjo šansų namie. Tai situacija, nu, aš sakyčiau, kad čia pabaiga. Mišė. Mišė tai yra. Taip. Sakinėt, kaip sakai, Bernelį užygo jau tos pietus. Jo. Tarp kitko, Žalgirio fanam dabar galvoja visai fainą savaitę, ne? Turbūt dalis pasiėmė atostogas, ypatingai ten, kas kripto užsiminėja, neturi tokios pastovios darbo. Šaltoji sezonai dažnai, tie žmonės, žiūrėjau, Tailandas, Ispanija, Kambodža. Lietuvoje nieks neregistruota. Nei veikla, nei gyvenamoji vieta. Pažiūri, toks atrodo paprastas žmogus, bleha, tyliai, nieks nieko apie jį nežino, babkių kalnas. Tai puikiai kelionė, nes kaip vat, girdėjau, Višniauskas dar priminė, nuo Valencijos iki Barcelonas nedidelis atstumas, tai tu pasižiūrėjai šitas rungtynės, pabuvai ten trečiadienį, ketvirtadienį, dar pakeliavai kažkokį nuvarėjai į akvaparką, ten Barcelonai neblogas yra. Kaip lečios dabar daro, vat, būtent šią akimirką akvaparkė pliuškenas. Eik, eik. Nežinau, manau. Nu, ir tu supranti ir savo bum, bum, bum į dvi rungtynę suvažinėjai. Plius dar galėjai vakar pagauti Barcelona Olimpiakos. Tik dabar taip, mėly Žalgirio fanai, kurie žiūri mus ir yra Ispanijoje.
Vėl įdomu, kaip jūs, vat, čia darbus dalykas, parašykit mums tik, ner... nu galite ir asmeniškai rašyti, kaip jūs patenkate į Palau Blaugraną, vat man įdomu, kokiais keliais, ką ten užsidėtat barso šaliką, apsimetat fanų, pasidirbat pasą, nes visokių ten bairių, su lietuviškais pasais ten neįleidžia, ne? Ar ten nuperka draugelis ispanas, jo nuotraukais nufirinat, įsidedat... Nors vakar olimpiekos fanų nufirinat. Kažkaip buvo. Bet vėl, nu palubėse nugrįsti. Palubėse, bet jie girdėjosi gerai. Jo, nu tai jo. Graikų gerklytės, žinot. Bet kodėl jų neišvaro, pavyzdžiui, nes Žalgirio fanus, man atrodo, jeigu pradėdavo reikštis, tai išvarydavo iš Blaugranos. Ten visokių situacijų yra buvę. Bet šiaip čia yra tas vat, dalykas, kuris kažkiek nuvylė iš Paulius Maitojūno intervo Doncijai. Vakar išėjo tas intervas ir Doncė ir paklausė apie va tą svečių fanų priėmimą ir atsakymas buvo, kad jeigu Barcelona taip elgiasi futbole, tai čia yra kaip yra. Bet čia esmė, kad yra, man irgi šį zoną stebino, mes galvodom, kad čia Barcelona tokie dalykai, bet buvo reikalas Stambule, kai žaidė Žalgiris su Fenerbahce ir Vytas, turėjo parkėtinį eilėj nusipirkęs vietą ir uždėjo Žalgirio maikę, jis norėjo praeiti ir mandagiai paprašė ją nusirenkti, kad nekeltų kažkokios konfliktinės situacijos. Ne va, plus dar buvo irgi ten Šaro artimos aplinko žmonės, kurie irgi, sako, mes liktai ir su Žalgirio norėtume ateiti, tai Žalgirio arba Fenerio norėjo pamiksuoti, Žalgirio teko nusimti, teko pasilikti tai Fenerio atributiką, tai ne vien tik tai Barcelona yra šitą atvejį, dabar šį sezoną paaiškėjo, kad ir Stambule šitą situaciją kartojasi, tai turbūt, nu, ir Bolonijai taip pačiai irgi buvo tas situacijas, kai tu sakai, kad ten konfliktai, bet ten sirgaliai labiau ėjo. Bet ten tiesiog, kad mūsų ten nemylėjo niekas, tai viskas bet normaliai. Bet sirgaliai jau ten atiminėjo, nu, tai sirgaliai darė tvarką, sakykime. Ten bet, jo, ten vietiniai aborigenai ten, taip elgės toletose, žinai, kai tuos šalikus vogė. Čia Bolonijai, pavyzdžiui, Milanė iš vis rankas spaudė, dėkojo, ėjo, žvengė, šipsojosi, fotkinosi, o, sako jūs fanai, o, taip, žinai, visi italai labai skiriasi tenai. Tai čia šiek tiek jo. Nu, bet net negali sulyginti Fenerio su šitu Barcelonos fašizmu. Nu, čia yra kažkoks siaubas. Tai aš atsimenu, keista, man labai keista Motiejūno čia pozicija yra. Nu, tai yra žmogaus teisų pažeidimas atvirų tekstų ir tu, nu, ką? Čia nieko. Politika. Ir tas, kodėl tas mąstymas, kad jeigu taip futbolę daro, tai ir čia gali daryti. Tai jeigu kažkas daro kažkur negerai, tai įgalina jį visur daryti negerai. Vat kažkaip man tai vietoj norėtųsi kažkokio tai kitokio požiūrio, ypatingai iš krepšinio, kuris kaip tik nori ir turbūt tikslas turi būti kitokiam nei futbolui, nes futbolas yra viską paėmęs Europoje, ne? Kaip krepšinis, tu kaip tik turi būti ir lankstesnis, ir atviresnis, ir netoksai griežtas ten visokiais klausimais nuo kažkokių tai video dalykų iki vat, fanų elgesio, iki transliacijų. Tu turi būti kitoks nei futbolas. Tai kodėl yra tiesiog taip lengvai nusleidžiama, ai, taip futbolė, tai ir pas mus taip reiškia bus. Čia nu, neįleist praeitą. Pagal pasą, nu čia siaubas. Aš tai galvoju, kol nebus geros bylos, nebus precedento, nebus pakelto šumo, tol daug kas pasaulyje atrodo normalu, kol tai staiga kažkas nepajudina. Kol tai... Ne, tai kažkada labai normalu buvo neleisti moterims balsuoti. Kodėl, taip, arba jodo odžiams sėdėti autobuse, jeigu baltasis važiuoja. Jo. Už ką jinai turi teisę balsuoti, kai jos vieta, žinai, virtuviai. Tai čia, nu, okay, čia labai sulyginau labai griežtus dalykus, labai nesulyginamus dalykus, bet iš esmės, kodėl dėl to, kad mano pasas lietuviškas, aš iškart yra nuspręsta, kad aš esu gyvulys, kuris atėjęs sugadins tam aristokratui, katalonui renginį, nu tiesiog taip nesidaro. Praeitų metų, tarkim, Žalgirio serijos su Barcelona atkrintamųjų, ten tai buvo visokių variantų, kad lietuviai jau praeina, jau jie atsikvėpė, kad viskas tvarkoja, apsirengė barsos maikės su striukytėm, nu ir aš ten vaikščiodavau ir girdėdavau tas kalbas, pasikalbėdavau ir pats, tai sako, nu ką, praėjom, atsikvėpėm, einam į tualetą persirengti. Persirengė jie, smauna žalę, striukytė, naina į savo vietą ir tada tik tai atsiveria. Buvo, kad ir bandymai prasinešti, ten kažkokis ten vėliavytės, žinai, ten tikrina viską, dėl pasų buvo irgi situacijos benkelios, kad lygi nenori paleisti, bet tada tam apsauginiai pradeda rėkti veidą, kad tai gerai, einam skambink suves, su kuo čia reikės kalbėti, žinai, advokatus samdysim, taip toliau. Buvo dar kelias situacijas, kad jau prieš rungtynės ten buvo bent keli žmonės nusipirkę parketinį vietoj savo biletą. Ir prieš rungtynės juos perkelė į bendrą būrį su visais Žalgirio fanais, tai irgi ten
pasirūpino advokatai, kad parašė didelį laišką ir tada Barcelona galiausiai nusileido, paliko tas pačias vietas. Tai buvo tokių kuriozų, kur, kaip tu sakai, lygiai elgėsi radikaliai, nenorėdami to konflikto, nes kas čia galima priminti tą atvejį futbolo rungtynėse, kai jie žaidė su Vokietijos, nebesimenu kurio klubu Barcelona, ir per klubo narystės žmonės išpardavė biletų dalį vokiečiams ir Barcelona namie jautėsi kaip išvykoj, nes tie Vokietijos ir galiai išdarnėjo beleką, kėlė didžiulį triukšmą, nušvilpinėjo komandą ir nuo to laiko Barcelona priėmė tokį radikalų sprendimą tiek futbole, tiek klube pritaikė. Tiesiog nes, nu, nesivėlė į tą lankstumą ir nes nori, nežinau, net žniaužyti viską ir neturėti jokių problemų, o ne jas spręsti. Nu, žodžiu, sakau, labai įdomu, tikrai yra lietuvių Ispanijoje, tai parašykit. Kaip ten jums sekasi, kokius bairius darot, su kokia situacija susidūrėt. Reikia karšt kailį, tai Barsai po truputį reikia kelti šitą garsiau, jeigu Pauliui nesigaunat, padarysim tai mes tada ir turim tam basketinius komą. Kaip šiaip Pauliaus intervas, aš dalį pasižiūrėjau, dar nespėjau, Doncės naujausias darbas, vat kas nematėt basketiniuose, būtinai pažiūrėkit. Pradžia man taip visai su intriga, man patiko jo komentaras apie Zvezdos palaikymą. Parodė Donatas Pauliui Matejūnui ištrauką iš Zvezdos ir Partizano rungtynių pradžios, tiksliau paties pristatymo, kuomet šokinėja visą areną, ten 20-18 tūkstančių žmonių štarkė. Virš 20. Ten, va, neįsivaizduoju, ten nesuskaičiuoja, man liustrų žmonės kabo. Ir Paulius sako, nu, sako, kaip Eurolygos CEO galiu pasakyti, kad pirmiausiai matau čia labai daug pažeidimų. Tai toksai, bet sako, kaip Sirgalius galiu pasakyti, kad tai yra neįtikėtina. Nu ir toks, vat, man, žinai, retai, kada užkabina ausį, ką aš nekam atėjūnas, bet čia patiko. Jo, bet tai buvo, visai, pokalbis ir atsakymai, kurie ypatingai neigiamai buvo Serbijai priimti, kur vėl Serbijos klubai negavo, žinai, jokio užtikrinimo dėl ateities. Mes žinom, kad ir Zvezda, ir Partizanas neturi ilgalaikių licenzijų, jie neturi realiai ir balso teisės Eurolygoj, jie to labai norėtų, bet jie nei vienas nežino, ar kitais metais jie čia žais. Ir to klausimo Doncė paklausė, kažkokio užtikrinimo nebuvo, kur buvo, žinai, kalbama tas pats, ką kalbėjo dar Bertomeo apie rinkas, apie lygias galimybės visiems, apie tai, kad yra ir daugiau norinčių ir taip toliau ir panašiai. Aš kažkiek serbus šitoj vietoj suprasčiau. Kodėl? Nes man tai irgi šitą vietą įstrigo, nes, pavyzdžiui, va, toks jų kūriamas turinys ir daugiausiai yra visiek kalbama apie tas didžiasis komandas Serbijai. Va, tokie vaizdai, jie straukia milijonus, tarkim, ten dviausių ir panašiai. Plius tos komandas jau stabiliai pradeda rodyti rezultatą ir jos dar neturi toks garantijos, kad žais kiekvienais metais, nes patenka tik tai ABA lygą čempionai. Plius matosi tas, okei, tos skolos ir tas nestabilumas dėl finansų, ką Paulius akcentuoja visą laiką, nes dažnai tie finansai, o ne dažnai, beveik visada kinta nuo politikos, kuri politinė jėga uždominuoja ar tam tikram laikui laimi savo vietas Serbijoje. Bet žiūrint į perspektyviai, tas pats Partizanas neseniai paskelbė, kad turi tą 20 milijonų biudžetą, iš jų 8 milijonai skirti skolom. Tai čia atrodo kaip ir taisosi ta viena iš tų situacijų, tai Paulius turbūt tikrai detaliau ir geriau žino visą tuos reikalus. Ir stebint tą pastarųjų metų tendenciją, kaip serbai eina į priekį, su tais pinigais ten gali kelti klausimus, iš kur ten jų tiek daug ir taip toliau. Bet esmė, kad jisai tikrai geriau žino tą situaciją ir turėtų duoti kažkokį užtikrintumą bent jau tiems sirgaliam ir tą viltį, kad šitos komandos, tos dvi vedančios iš sirgalių pozicijos, iš tos gausos ir to kūriamo turinio, nu jie dominuoja. Okei, rezultatai gal nėra tie patys geriausi, kurie tenkintų galbūt pačią vadovybę, bet nu jiems tai reikia duoti vietą, aš net nebejoju. Dubajus kitą sezoną? Dubajus kitas klausimas, bet žinai, liekant prie serbų, čia turbūt ir yra dalykas, kad tu turi tada garsiai įvardinti, kad žiūrėkit, mes negalvojam, kad šitie klubai yra finansiškai stabilūs. Ne? Tu gal negali įvardinti garsiai kaip Eurolygos vadovas visiškai atvirai, kad tai yra pernelyg nuo valdžios malonės priklausomi klubai, kur paskutinių metų tas jų atsigavimas, tie biudžetai išaugia visą kitą, jie yra dėl to, kad šalis labai stipriai finansuoja tuos klubus ir būtent tai yra tam tikra pozicija valdžios prezidento turbūt per krepšinį, vat, duodant pinigus šitiem dviem klubom, kiek keltis savo šalies prestižą Europoje, ar ne?
Tai viskas ok. Čia yra minusas, kurį šitos komandos turi ir tau kažkaip ir būt kaip vadovui, kaip lygai su tuo reikia tvarkytis, kad tą išspręst. Bet to pačiu tu turi matyti pliusus, kuriuos duoda šitos dvi komandos. Ir tikrai kiekvienos jų namų rungtynės, nu tai yra pati didžiausia įmanoma reklama Europos krepšinių. Niekas nerodo vaizdų iš Villeurbano, ar ne? Niekas nerodo vaizdų iš Müncheno. Niekas nerodo vaizdų iš Kauno. Iš Kauno tu pat, paties. Būkim bėdni. Kauna dar gali neteisingi, bet vėdni tiesiog. Kauna dar gali parodyti. Mes taip jau nutikėm su finansinė situacija. Kauna dar gali parodyti, žinai. Jo, bet vat iš tų nieks nerodo. Taps metau jokios pridėtinės vertės nekuria Villeurbano SVL komanda. Jokios. Ar tau jokios vertės nekuria Partizanas ir Zvezda, aš čia labai stipriai pasiginčičiau. Plius aš dar apie Paulių, aš galvoju, okei, tu kaip jau negali galbūt detaliai kalbėti, bet kas kitas, jei ne tu gali išdėsti tą visą esamą situaciją ir, tarkim, Eurolygos poziciją. Nežinom, jeigu Eurolyga prims sprendimą, tarkim, neduoti ir toliau nesutikti jokių garantijų, serbai pateiks tą iš savosios pusės ir iš tų emocijų. Ir tą jau pateikė, jau ten vakar. Kas, sorry, ką pateiks? Kur tu buvai? Ne, pateiks ką? Kad, ta prasme, kas jei ne Paulius, gali pateikti tikrąją poziciją Eurolygos, kodėl mes negalim duoti ilgalaikių licenzijų Zvezdai ir Taip. Partizanai. Nes jeigu tai bus, nebus to, tų garantijų ir toliau, žinom, kad kaip serbai moka veikti ant emocijų ir pateiks, kad čia Eurolyga yra didžiausias priešas, nusisukęs nuo mūsų ir pateiks savo palankę linkme, o net nepripažins, kad tai yra Eurolygos sprendimas, geras sprendimas, mums reikia pasimokyti iš to, tai bus, kad Eurolygos mafija ir taip toliau. Jo, tai šitas pateikiama jau vakar Serbijos spaudoj Mozart Sport, štai buvo tokia pastraipa, į interviu Basket News, Eurolygos CEO Paulius Matejūnas nenorėjo to pasakyti viešai, tačiau jisai neslėpė, kad jis galvoja apie kitas rinkas. Turtingesnės, nes istorija mus išmokė, kad pinigai visada buvo svarbiausias dalykas Eurolygoje. Tai va tokie sakiniai skambėjo vakar Serbijos spaudoj, kur serbai iš karto tai priėma, žinai, kad tai yra va, apie mūsų vargšę rinką, Kas nu yra, bet kita vertus mes netimdami pavyzdį, iš kurio turėtume visi imtą, ne, Amerika, NBA, Indianapolis yra viena vargingiausių rinkų Amerikoje, Milvokis tas pats ten, tiesiog yra rinkos, kurios nėra patrauklios, okay? Milvokis pasikeitė, kai jie turi Janį, bet iš esmės Indianapolis yra tas pats, tai yra šaltas miestas, tai yra miestas apie nieką, tiesiog tai yra valstija, kurioje yra krepšinis labai stipriai mylimas ir kuris yra NBA iš seno dėl to, kad tai yra būtent krepšinio tradicija ir niekas nekalba, kad iš ten tą krepšinį reikia iškelt. Taip ir čia, man tas toks vis laiką kalbėjimas, kad rinkos, vat, marketai, mes šiandien remėjai, visa kita, viskas tvarkoj, tas fokusas turi būti. Bet kodėl mes tą serbą laikom už realiai už šunį, kuris vat, gali būti kartais paspardamas, kai jis mums nepatinka. Nu, jisai tas tavo šuo, jis yra matomas, jis čia yra girdimas, jisai tą krepšinį myli labiau negu didžioji dalis Europos. Tai kodėl jisai turi tokią poziciją, kokią turi? Man va šitas yra labiausiai nesuprantama. Ir sakau, bet čia yra ankstesni vadovai, ten kai bausdavo Panathinaikos, Olympiakos, o ten ar ne kažkas užkūrė ir visi pirmiausiai mato tą deglą tribūnose. Taip, tai yra taisyklių pažeidimas, taip, to tu nenori. Bet tai yra tam tikrai Europos krepšinio kultūros dalis. Tai yra kažkas, kas išskiria krepšinį Europoje visame pasaulyje. Šitokie dalykai, šitokios tribūnos, tie žmonės. Ar mes norim tai nukilinti ir mes tapt antra NBA? Nu, žinant, Paulius, kategoriškumą, visišką kategoriškumą Rusijos klausimų, kas yra labai sveikintina, gal čia dar yra dalykas? Ten yra vatnikai? Ne, nemanau. Ten yra Rusijos vėliavos. Man čia nesusiję. Man ten, čia atrodo visiškai nesusiję. Ten visada keistas finansavimas, žinai, ten Gazprom. Nu, bet kategoriškumas, žinai, yra turbūt tam tikrais klausimais, bet aš čia nesiečiau ir aš tame nematau. Plius čia ne Paulius įspręsas, tai gali padoti toną kažkuriam sprendimui. Tai kad Paulius, žinai, čia Paulius kategoriškumas gali turėti 100% tokią reikšmę Žalgirį galėjo turėti. Eurolygoje jis gali padoti toną sprendimui, o nuspręsės, tai tik negali, ten sprendžia klubai. Nu, pažiūrėkit, labai neblogas pokalbis anglų kalba, bet kalba sklandi, kalba lietuviai, viskas aišku visiems. Aš pačiai pabaigai dar pasilikau, kadangi
kadangi ispaniška savaitė, lietuviai Ispanijoje, viskas Ispanijoje, Žalgiris Ispanijoje, Lietkabelis su Gran Canaria žaidžia, viskas faina. Labai trumpai apie ACB lygą. ACB lygoje įpusėja reguliarusis sezonas. Ispanijos čempionatas 17 rungtynių jau yra sužaista. Ir tai yra lyga, kurioje rungtyniauja daugiausiai lietuvių krepšininkų iš visų kitų pasaulio lygų be LKL-o. Net 9 Lietuvos žaidėjai žaidžia ACB, dar keli, gal net panašus ar didesnis skaičius žaidžia antroje lygoje. Žodžiu, labai mėgstama vieta. Ir man buvo įdomu, nes aš atsimenu, aš sezono pradžioje kalbėjau po pirmų kelių rungtynių apie tai, kad Matas Jogėla blizga tenai, kad tuo metu tai buvo geriausias lietuvis Ispanijoje pagal statistiką ir atrodė, kad wow, kontraktas Eurolygoje bus susidirbtas, jeigu toliau. Tai buvo įdomu pažiūrėti, kaip jiems sekasi dabar ir kas yra lietuviai dominuojantis, karaliaujantis Ispanijos lygoje. Ir žinokit, aš esu šokiruotas. Klaikiai atrodo lietuviai Ispanijoje. Šiaip jau. Jeigu ne Tadas Sedekerskis, tai sakyčiau, kad liūdesys visiškas. Kad tiesiog juos reiktų išgrūsti, kaip išgrūdo lietuvius iš Blaugranos? Kažkas, nežinau, kas yra nutikę, bet tarkim, lietuvių 9 žaidžia, 4 iš jų yra centrai. Visi 4 centrai mums gerai pažįstami žaidė LKL-e. Blaževičius, Gebenas, Sajus ir Kairys. 4 centrai. Tikrai tokie LKL-o mastai solidus lietuvių, kaip būtų bet kokiam normaliam klubui nuo 6 vietos, ne? Nu, dar iki 3. Taip imčiau. Nors kas ten žino. Gal reikia antros. Tai, pavyzdžiui, Marekas Blaževičius, 22 metai bičio, ne, žaidžia Obradorė. Vienas iš outsiderių. 6 pergalės, 11 pralaimėjimų. 14-15 vieta lygoje Obradorė. Marekas lošia tik po 12 minučių, renka po 6 taškelius, po 3 atkovotus kamuolius. Tai kaip per tiek laiko normaliai? Nu, bet kai tiek laiko tik tie gauna, tai man biški liūdesys. Norėtųsi, kad pažaistų daugiau. Nu, bet sakykim, bet tai nu, ne katastrofa yra. Toliau turim irgi ne lyderių komandose žaidžiantys centrai. Martynas Sajus kartu su Jogėla matu žaidžia Rio Breogan, tai komanda, kuri yra prieš paskutinė vieta Ispanijos lygoj. Ant ribos iškristi iš čempionato, nes ten 2 komandos iškrenta. Nu ir ką mes turim? Mes turim Evaldas Kairy, tai yra Martynas Sajus, žaidžia ir čempionų lygoj, 8,5 kamuolio, 4 taško 4 kamuoliukai, bet Matas Jogėla, jo komandos draugas, ten žaidžiantis, įsivaizduokit, aš atsimenis palį sakiau, jisai turėjo 4 rungtynių atkarpą su kokiom dar komandom, Tenerife, Valencija, Malaga, kur dabar yra antroji vietoje Ispanijos lygoj, ir Palencija, tai jisai tuo metu žaisdavo per tas 4 rungtynės po 30 minučių ir rinkdavo po daugiau nei 17 taškų. Ir prasidėjo kalbos, į Žalgirį Matas Jogėla, eik tu savo, wow. Ir dabar pasižiūriu nuo gruodžio mėnesio, per 6 paskutinės rungtynės, renka po 4 taškus, žaidžia po 16 minučių. Down, toksai žiauruminis, žinai. Ką dar turim? Turim iš centrų Evaldas Kairys, irgi outsiderių komanda, Granada, su Jogėlos ir Sajaus klubu dėl išlikimo lygo realiai dabar žaidžia, nu, 5 taškai, 2 kamuoliukai, 13 minučių. Buvo trauma Kairys, man atrodo, vienu metu ir tada Augustys buvo atvažiavęs trumpą laiką. Jo. Gebenas, Manresos komandai lošia, solidžiau atrodo Manresa, 9 pergalės, 8 pralaimėjimų, ant atkrintamųjų ribos net yra Manresa, vat, ko nepasakysi apie kitus lietuvius, apie kuriuos čia dabar šnekėjau. Gebenas 15 minučių, 7 taškai, 4 kamuoliai. Nu, toksai vat, vidutinis. Baudas, tarp kitko, Gebena žiauriai gerai metai. 16-15 pataikė šį sezoną. Kasparas Jakučionis, čia jaunimas, čia nėra ką kalbėti, viens iš tų 9, bet praktiškai nežaidžia. Ten fragmentiškas pasirodymas, net nediskutuosim. Nu, ir tada lieka tokie 3, sakyčiau, solidesni lietuviai. Nu, jeigu dar Gebenas 4 mano vertinimu būtų pagal sėkmingumo Ispanijoje, tai 3, aš galvoju, yra Mindaugas Ušinskas. 28 metai jau su Šinsku jau nebe jauniklis. Tai žaidžia Žironoj. Žironoj renka ACB lygui po 7 taškus, 3 kamuolius, bet kas nustebino, jis per rungtynės išmeta po daugiau nei 3 tritaškius. 50 yra išmetę šį sezoną ir 24 pataikė. Tai yra beveik 50% pataikymas iš toli. Ir Girona kovoja dėl atkrintamųjų. 70. Nu ir antra vieta, bet tik todėl, kad tai yra Barcelonos krepšininkas. Rokas Jokubaitis, nu tu suvoki komandos dydį, tai aš duodu Rokui antrą vietą, 6.3 asistai, skaičiai neypatingi, bet rezultatas Barsos yra vis dėlto 3 vieta. O pirma vieta, nepaisant to, kad ta komanda net į atkrintamąsias šiuo metu nepatektų, kas mane šokiravo, Baskonija.
yra Tadas Edekerskis. Baskonija dabar yra 9 vietoj, dalinasi 8-9 vietas. Šiuo metu nominaliai 9, bet Sedas yra geriausias ACB lietuvis. Ispanijos čempionate šį sezoną užfiksavo 2 dvigubus dublius. Atkovotų kamuolių mašina yra pasidaręs Edekerskis 7,5 taško, 7 kamuoliai, 15 naudos Ispanijoje ir Eurolygui 11 taškų, 8 kamuoliai, 18 naudos ir 3 dvigubi dubliai Eurolygui, 2 dvigubi dubliai Ispanijoje. 5 double-double per 35 gal rungtynės iš viso. Tai Tado Sedekerskio visiški žydėjimo metai ir man smagiausia matyti, kaip ACB lygoje Baskonija užsiaugino Sedekerskį, kaip sakiau, kaip terariume, 10 metų kontraktas ten atrodo gavosi su visais pratesimais. Bet augino ir vat savo tokį produktą, kurio gali didžiuotis, jie dabar turi. 18 balų Eurolygoje. Tadas Sedekerskis, numeris vienas. Tai va tokia maža analizė, sakau, labai keista, nes buvo laikai, kai Ispanijoje lietuviai labiau pasiausdavo tie mūsų šlovingiai. Gal ir atsigaus. Šiaip iš tokių geresnių pavyzdžių dar šią savaitę Marius Grigonis parodė, kad tikrai neiškelmo spirtas 24 taškai. 7 trajaką iš 9 ir pažiūrėkit vyryčiai po vieno iš metimų. Kaip jūs pakomentuotumėt šitą situaciją? Grigonis čia bus, jo? Čia yra Grigonis, taip. Vat jisai gauna perdavimą, pataiko 3 taškai. Mhm. Faina graikė. Čia šitas momentas. Šitas momentas, žai. O, tiek, bučki. Ne. Su tokiu brisium. Ir nerodant per kubą, tik tai, žinai, kai kubas nerodant, mes galim bučiuoti. Ir faina, ir nefaina, ne? Pati rungtynių pradžia, pirmas 3 minutės. Ir jau tu rungtynių pradžiai tokį, ne. Kokie dantukai gražas. Lupytės, tvarkytės. Viskas. Make-up'as. Žiūrėk, bet bičiulis vis tiek stengiasi gerą nuotaiką. Bet per kubą rodo, tu turi parodyti gerą nuotaiką. Žinai, aš net galvoju, realiai, kam yra liūdniau? Jam, nu aišku, jam liūdna. Jai, nu jinai faina, visi tą žino ir visi tą mato. Bet, pavyzdžiui, šitas bičas figuruoja pirmam plane ir apie jį iš vis niekas nieko nebūtų pasakęs, net nepastebėjęs, jeigu neužmestume akies. Tai va, tai tokie nastabus momentai. Gaila bičio, jo. Tokie nastabus momentai puošia mūsų krepšinį. Taip, vyrai, jeigu jūs nieko prieš, aš labai atsiprašysiu jūsų, bėgsiu į areną, jeigu galės iškart tam stempu sudėti. Gana, taip. Tiki. Žinai, nauji metai, seni ratai. Milašiams mes mažai dėkojom pastaruoju metu, a ne? Pabaigai, Hebrytė, aš noriu dar kartą pasidžiaugti. 7333 pliusai yra, 7346 jau yra. Tai mes ką tik džiaugiamės 7000, dabar jau artėjom prie 7,5 ir šitą mašiną nebesustabdoma. Tai ačiū tiems, kurie yra su mumis nuo pat pradžių, visiems pliusams iki vieno, kurie jungiasi, naudas jūs puikiai žinote, ir aišku tiems, kurie remia stambiausiai, tai yra 50 eurų per mėnesį mūsų milašiai. Tai senas geras milašius, Marius Milaševičius iš UAB Mačiūnų, Marius UAB Isolita, Ratkaus klinika, Aksa su plukais prieš akį, Rolkis Rolės transportas, Justinas Bakas, Milė Butik LT, išskirtinės dovanos, Mad Market stalo žaidimas, National Pintographic, Evaldas iš UAB Ameritus, nauja sąskaita LT sąskaitų kūrimas, Giedrius Grigalius, kuris nesireklamuoja, jis tiesiog yra Giedrius Grigalius, e-tortas ir Marius iš Tepalų bazės LT. Ačiū mūsų didiesiams milašiams, remėjams, pliusams. Ačiū labai. Visą ačiū. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.